Ar nuo žaidimų ir konsolių tavo namai atrodo taip? Tada sveikinu, tu normalus žmogus ir tikras geimeris. Ir Dominikai, tai kad ką tu čia rodai žmonėms, kad pas tave namuose taip yra, tai nereiškia, kad čia geimeriai negyvena, tai geimeriai. Manęs nieks nesikvečia į chatas, aš nežinau, kaip kitų žmonių chatos iš vidaus atrodo. Ar ir tu, kaip ir aš, namuose turi keletą nebežaidžiamų žaidimų, gal konsolę kokią arba jos priedų? Ar ir tu nori užsidirbti saugioje platformoje, kurioje tau pirkėjas nesiūlys atsiskaityti akių oboliais arba savo eilės vietą prie vakcinos? Tada rinkis Eneba. Eneba.lt galėsi saugiai parduoti nebežaidžiamus žaidimus, konsoles bei jų priedus. Ir tau nebereikės žaidimų grupėse skelbti tų netikrų Facebook'o akauntų ir rašyti. Nepatikimas bičiuliai pasiema pinigus, apgauna, dingsta ir daugiau nebeatrašo. Tuo tarpu Eneba platformoje visos transakcijos yra apsaugotos daiktų ir pinigų gavimo patvirtinimais. O svarbiausia tai, jog prie savo pirmojo pardavimo gausi 5 eurus papildomų pinigų. Nebelaikyk tų žaidimų ir Xbox'o 360 savo sūnui, nes kai jisai užaugs bus jau daug geresnių konsolių. Gerai, arba dukrai, mergos irgi gali geimint. Sek nuorodą video aprašymą ir apsilankyk eneba.lt, nes kad jau nebežaidi, parduok. O dabar į turinį. Labas vakaras, jūs bereikalo ir net pašaipiai su romantizuojantis fizinės profesijas visokie, žinot, tas, kur sėdi tai va bičas, žiūriu, kaip važinėja su tuo valytojo traktoriukų po parduotuvę, bet ir visą dieną važinėja visaus taip su traktoriukų, kur kaip, paprastas gyvenimas, bet taip faina, žinai, sniegas aukasi visą dieną, ane fintecho darbuotojų autocinik, ane, tu blėt, traktoriukų, taip pavydu kartais, ane, Lietuvos ir pasaulio žmonės, su jumis sveikina nei kiek cinizmo neturintis Vaidas Klajumas ir Jonas. Taip, lyg musė grįžtantį ant tavo lango ir tu nenorėdamas tiesiog pritriekšt prie lango ir turėt žinai ant lango tą trieškalą mėginį padaryti vadinamą roletų giliotiną. Tiesiog pridaužt ant laisvą kritimo tą padėdamas. Bet jinai tą kažkaip užkrenta, užlenda už rolečiuko ir tu keli į viršų ir tą gaunas, kad tame sraikčiukė supraiškėje. Ir dabar ant roletų turėjau 50 šitų atspalvių. Lygiai taip pat Vaidas, Klajumas, Jonas grįžta jūsų žydrosios ekranus. Kalbant apie musės, visą laiką, kai atvarydavai pas senelius, dar kažkur visą laiką tarp stiklo būdavo musių. What's that all about? Kur yra portalas toj vietoj, stiklo sueinančių su medžiu, kad prarenda mano nykščio storio kamanė. Tu sėdi ir tu girdi, kaip lango viduj. Liūdniausia, kad yra ten mirusių musių, kurios jau ten gimė. Taip, taip. Nežinojo kito gyvenimo. Čia yra tiesiog nežinojo, kad egzistuoja gyvenimo. Aš manau, kad čia fortkės yra magija. Taip, čia 99% analogija. Tai žinai, kur tipo, jie tenais ir liks tam gete. O jų nėra? Išėkite, aš noriu jūsų paklausyti, nes su ta musė, man čia tikrai buvo tas dalykas. Bet, pavyzdžiui, aš turiu keistą tokį dalyką, kad aš negaliu nužudyti kažko savo rankom, bet aš mėginu kažką į vidurį to nužudimo įdėt. Pavyzdžiui, mėsininką. Ką tu sakėjai? Abortų kliniką, duodam pitaką per orą. Ir tipo, aš mėginu, kad kažkas dar vidury šito veiksmo būtų. Nes, nu gerai, vis ten esam musę odą pridaužę ir panašiai. Aha. Bet, tipo, jeigu man reikia su kažko sutvarkyti, tai aš kaip ir sakiau, aš su roletu mėginsiu pridaužti. Mm-hmm. Aš kamuolį spirsiu link tos vietos, kur paukštis yra, kuris man nepatinka. Su kurios jūs apsipykė būsite. Jeigu aš žinau, kad toj vietoj žolių yra ir aš pjaunu žolę, tai aš neinu tiesiog su pagaliu daužyt varlių, aš su žolė pieva važiuoju ir toks garsas, žinai, pasidar. Bet tai ne aš padariau. Ir aš. Aš tipo kaip ir. Ne, aš kaip ir nelipo. Ble. Ir aš kaip ir nekaltas šitoje vietoje. Koks garsas, Vaidai, koks garsas yra, kai žolė pjaus traiško varlę? Ačiū. Prišau. Ne, tai nėra jums tai bičiai. Don't mention it, my guy. Taip. Jums nėra tokio dalyko. Nes aš kažkaip mėginu save atribot nuo to veiksmo visą laiką. Nu, aš gal Zenono dujų neišradinėjau kažkokiai vienai grupiai padarų ar dar kažkam, bet jo, aš pavyzdžiui, aš esu labai pasimokęs ant šito dalyko, aš kažkada, visada sakau vaikystėj, bet kartais, kai pagalvoju, nesu aš dar toks, nu tai ten paauglystė, kažkas tokio. Tai ir gaudžiau, ir aš nežinau, kas ten buvo, jūs mane apšvieskit, yra bitė. Mm-hmm. Bitės, maladėts, tada yra šitos širšės, taip. Nemaladėts, tada yra kamanė. Mm-hmm. Taip. Ir tada buvo toks va daiktas. Vapsva. Vapsva. Bimbals.
Vis laik bimba laikandą sakydavo. Vapsva, ne? Tai va tokiai skrido ir aš ją bandžiau su čipsu po keliu pagauti. Tai senė, aš tranzuotojas, vis pas mane va toks va buvo sasyska tokia, va tikrai nejokau, jis man taip ir čipsu po keliu įkando, jausmas, kad per nagą su plaktuku būtų trenkę. Va, taip, tš, ir va taip ištinė, čia juo, mėlynas visas nagas, nes kraujos ruo tai va, ir va tokia va ranka ištinus. Ir tai va vaikštų kaip kūdikė delnų. Aš niekad nesu to, kur būna kartais pagauni ten slovik ar kažkuo. Ir ta, tu turi pagavęs, bet tu nebuvai sugalvojęs sekančio žingsnio po to pagavimo ir ta turi tenais laikraštint kažkokį ir užkišnyt, bet ta turi biškį atleisti ir ta į galvą skrenda tau ir blei, vis laiką aš paleidžiu vėl. Tiesiog ta paliekit darytą langą išvarai savaitgaliu, aš tikiuos, kad ne grįžti, blei, žvirblis dar išskridas. Susukęs lizdą. O kaip jūsų santykis su gamta? Jūs, tipo, kai varot į gamtą, ten vadai visą kitą, kiek galit laiko išbūti? Neturit, nesat jautrus gamtai, va taip paklausiu. Jeigu odų nebūtų, tai tipo, viskas zeba būtų, bet man, aš kažkoks labai imlus esu odam. Okay. Tipo, aš kaip... Išsigarint reikia šitam laužę, žinojai? Reikia į žarijas atsistot. Įmeti tujų biškį į laužą, žinau, palauk, viskas gerai, bus biškį dūmose pabūkė. Aš nežinau, aš žiūrėjau šiaip senai, bet buvau gamtoj, kaip dalykė. Kaip koncepcijai. O žinot, kad yra... O palauk, o jautrus, aš esu jautrus gamtoj. Tai gerai. Aš, pavyzdžiui, pamatau gražų mišką ir apsiverkiu. I will remember. Sukūriau dokumentiką greitai apie jį, 8 metus filmuoju. Tai time lapse, nu, nieks nevyksta. Man labai jakinga yra, kai Lietuvoj tipo, daro tuos išgyvenimo kažkokius tenais, iššūkius ir panašiai, kur ruošia tenais, visą kuprinę sudeda, tipo, 2 savaitėm gamtoj pasiruošia ir nesvarbu, kad ir bet kur tave Lietuvoj, nu, mes, tu 5 kilometrus į vieną pusę paik, tu arba stiksi bičią, kuris samane verda miškė. Tu Lietuvoje visada esi 3 kilometrai nuo aibės. Jo. 4G gaudo. Mes dabar esam laukiniai gamtoj. Jo, tu stovi, pasižiūri viršų ir stulpas su laidais girdis. Kaip duodavo. Taip. Ir tas, žinai, kur taip, tu pradėjai šnekėti apie išgyvenimą ir jau sėdi koks bičas su maike be rankovių ir su tigru, čia taip einančių, išgyvenimas yra su 200 eurų, su 4 vaikais, taip, žinai, mačiam, kur išgyvenimas, seniai, downvotingit visi šitą žmogų, kuris dabar šitą padarys, prie Seimo tokio gyventi yra. Kalbant apie mintis žmonių lėjimas. Žinom, kad mūsų fontanas, mūsų vaidanas fontanas, vaibotas šežinis. Vaiduoklis mūsų. Jo, vaibutis šežinis, more like. Kaip ir televaidybir. Tai va, turi, kaip visada, savo profaidžio minčių. Gerai. Mažai yra nejaukesnių dalykų, negu būt kažkokio šventi, kur biški daugiau šeimos negu artimiausi būna ir ta vis laik ten trečios eilės dėdė kažkoks. Sumasto nufilmuoti sigutėjai, kaip viskas vyksta, nes negalėjo sigutę, žinai, iš Pasvalio atvažiuoti ir tu tuo momentu valgai ir prie tos prikišta kamerą ir, žinai, tu vidury. Kokį linkėjimą sigutėjai, kas ta sigutė, taigi Aldonos draugė. Ir tose video neįmanoma neatrodyti neasocialiam. Pastebėjot, neįmanoma. Tu gali sėdėti valdovų rūmuose, gert arbatą su pirštu atlenktu, bet pas tavi iš karto tą kamerą uždeda atgailos mėgstuką, metalinį sindą. Ir tau pradės sakyt, ką daryt, tai paragauk šakočio. Jo, tau kim. Ir tu sakys, kablė. Nu, tai va, kiša, tepa lupas tam vaikui. Gerai, ta daugelio patiekalų nepagrindinė dalis yra skaniausia. Pavyzdžiui, yra višta, kurios viduje yra ryžiai, kurie yra prasimarnavę viso juštyti. Tai man, tai, aš tais ryžiais galėčiau misti visą gyvenimą, nes galit mest lauk vištą, man reikia tik to, kas viduje yra. Po to, kai būna saločikės, tos tipo pomidoras, agurkas, svogūniukas, tada grietinė, ane? Druskyti apie biriukas, bulvių košę ir kažkoks mėsos dalykas. Ir tas skystis, kuris iš viso to yra pasilikęs, kur tas skaniausias dalykas yra, bet ne tai turėtų būti patiekalas. Kur gerinė iš bliūdo, iš lėkštės, tai apibėga tau bliūdą. Bet iš tikrųjų, kaip būtų įdomu, jeigu pardavinėtų tik tą skystį, aš jaučiu, mes nebevertintume. Nuo greitinės tą skystį nupilta, visiems tiesiog pardavinė. Praleista per agurką. Pieno plėvelės, tapkės su nuplyšusi tuo vienu, kur per pirštą nešiot. Visi labiausiai panaudojami dalykai. Mhm.
Gerai, dabar man labai jokinga, kaip žiniuose yra mėginama balansuoti tarp gerų ir blogų naujienų, nes tu tipo negali tik blogą dalyką sakyti ir ypač šiuo metu, kai žiūri žinias, kur tipo, bet kurią dieną įsijungi žinias, tipo, nuo koronos vėl mirė ten tiek žmonių, nauji pandemijos variantai plinta, ten karas Mianmare, ne. Na, o dabar nusikelkime į Vašingtoną, kur, nepatikėsite, jūrų kaulytės valgė daržovės. Su sniegu. Ir iškart po reklamos grįšim su tragiška avarija Kauno rajone. Šalia Kazlų Rūdos. Visą laiką tas tragiškas avarija šalia Kazlų Rūdos būna. Jo, jo. Rodo, kaip Sirija bombarduoja, kaip tempia žmogų per pusę suplėštą. Ir jau ir po to čia? Žiūrkė, kaip neša picos gabalą per laiką, žinai. Vokietijoje gimė panda. Tu galvoji, kad dabar šitas man atmuš visą tą valandą, ką tu man to sakėjai. Ir paskutinė ta šia vaidučio, prof vaidučio mintis yra vien dėl to, kad mokykloje buvai jaunesnis už mokytą, nereiškia, kad tu toj situacijai buvai neteisus. Pavyzdžiui, aš šitoj situacijai labai daug kartų esu atsidūręs. Ir man atrodo, blėt, kaip ir išspręstų ir neišspręstų daug problemų mokykloje, jeigu būtų filmuojama ir tu tipo galėtum ateiti į tą teismą pas direktorį ir parodyti vaizdo medžiagą, kad nu iš tikrųjų ne taip patai buvo. Nes, pavyzdžiui, kai aš mokykloje buvau, aš labai dažnai prisidirbdavau, bet aš iki dabar dar žinau, kad aš teisus tose situacijose būdau. Bet vien dėl to, kad mokytojas tipo yra ten 35 metais už tave vyresnis ir jis tenais dirbo, o ne tu, tai jisai teisus iš karto šitoje situacijoje yra. Mhm. Ir tu gali sakyti, kad tik jis nori. Jeigu šūliai klasėse būtų video registratoriai, tai pradėtų tankai važinėti per klasę, meteoritai krist, kinės moteris šokinėtų ant kapotų, pradėtų ant priekį, va tokie visokie, žinai, viso klasė pistusi į priekį, vienu momentu. Esat matę tą video, kur autobus atsigėsiu. Visą laiką įbėgtų bičas su juodu plošiu. Jo, kempiniukas išbėgtų muštis su triušiu iš to, va tokie, nes jeigu tu turi video registratorių, you're bound nufilmuot, kaip gimsta arklys, gale fūras, arba kažkas, žinai, negalima tiesiog pravažiuoti, visi visą laiką su video registratoriais gyvena kažkokį gyvenimą, kurio aš negyvenu, blėt. Kalbant apie mokyklą, kaip jums atsimenat savo pradinės klasės? Aš atsimenu, bet aš ką atsimenu, kad, pavyzdžiui, man atrodo, tais laikais mes kažkada buvom šnekėję apie tas šiknos lipuškės ir panašiai, kad kai aš pradinį klasį buvau, dar tipo visai bairis būdavo ten iš kokio sąsvinio perausi traukti ir panašiai. Nu, tipo, dar visai toks normalus dalykas buvo. Būdavo iš tušinuko perausi tas. O šitas. Iš širdelės jo išėmė. Aš kažkada dariau šitą bairį ir galvojau, prasmeginsiu, ar gerai kimba, tipo, prieki sėdinčiam bičiui ir, tipo, vieną kartą rankiau, o, kaip gerai, kaip zdai, dar pasmeginsiu ir aš šovau ir man visas rašalas tiesiog ant veido šovė. Tu visą laiką būdavo tas vienas klasiokas, kur prakanda kapsulę, tai bluetooth'as vadinamasis, kur, tipo, vaikšto ir jau galva nuo tų rutuliukų, žinai, barška neprarės. Nes būdavo toksai kapsulės gale šaratukas ir labai norėdavosi jį kažką padaryti. Kaupdavai, taip, ir būdavo kur kandžiai. Aš vis laik galvodavau, blėt, kaip tas šratukas gerai yra gatkiai būtų, žinai, toksai, tipo, kaip beveik nematomas, bet žiauriai gerai turėtų kaip tai šio. Visi tie, kur būdavo šaudimai iš tušinuko per šitą, mes turėjom tokį vieną klasioką, kuris buvo nuo pirmų klasių pas mus ir aš atsimenu, kad jis vėliau nuėjo į specialų mokymosi tą jau, nu, specialiąją tą klasę. Ir jis visą laiką tom melinom lūpom būdavo. Visą laiką. Kas tipo, yra specialioji klasė? Tušinukuotom rankom, laikrodį nusipiešęs, tipo, su tušinuku, va tas, tip, nu... Žiūrėk, man dvyliktokai kaukalę nupiešti ir bybis tiesiog nupiešti, ne? A, taip, taip. Galim kažkokį medžiagų, kur yra rašalė trūko. Visą laiką tas yra, kur... Jo, pasigalvo aukštą buvo, tais aštumbojus buvo. Jo, vaiką žirkieną, kramto, kur tik bet vaikų kažkokį medžiagų trūksta. Taigi jis žino, gamta jam pasako, kad tą žolę dabar valgyti reikia. Jis bėgdamas neturi ko paleisti už savęs. Tai jau reikia, nes aš tikrųjų pasiecimenu labai aukštą kaktą buvo. Mano, tai turėtų labai protingas būti. Taip. Mega minds. Jis batų užsirišti nemoka, bet skraida daiktai aplinkui, žinai. Aš... Žinot tą Louis C.K. bitą, kuris išnekėjo, koks jausmas yra perėti iš pradinės klasės į pagrindinę mokyklą. Sako, tu vieną dieną sėdi pradinėse klasėse ir ten turi savo ten pieną, ten dėžutę mažytę, turi lentinytę batukam įsidėti dar visą kitą kavo šitas ir pist
po vasaros grįžti ir tu su krūvo vaikų dušė jau stovi, žinai. Ir ant tavęs miežo kitą, žinai. Nu, tipo, ir žiaur, baisus šuolis. Ir aš tą šuolį atsimenu, kad aš nebenorėjau mokytis. Kažkurio man dingo apetitos mokytis tiesiog. Nes pradžioj tai mokykla buvo glorified būrelis. Žinai, ten mes lipdydavom, dar vis kitas spalvindavom, aš ten ožiuką vaidindavau, o čia pizda, pizda. Ir mano... Ir mokytojas būdavo ta pati mokytoja kiekvieną pamoką ir jinai tau tokia kaip taip, antroji mama gaudavosi su komfortiškai, psichologiškai jau jausdavai. Nebent iš sąsvino daužo. Tai. Nebent daužo iš sąsvino. Ai, dar labiau antroji mama jo. Turėjo sadiščių pradinių klasių mokytojų? Tai aš sakau, tipo, buvo, aš neatsimau būtent kurioj klasėj, bet tai tipo, pavyzdžiui, aš atsimau, ne, ta nebūdavo, kad visas pamokas viena darydavo, bet muzikas mokytojas, tai mes ble, ten švezdavom iš kantrybės, belen kaip, ir būdavo tasai, ne tik pieninas kentėdavo derinti, žinau, reikdavo. Greitai, kol mokytoja atėjo, šakutė, vadovau, pim, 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 blėt kurms. Aš labai atsimu, nu, aš, kai mokiaus mokyklą, tai pas mane, aš muzikos mokyklą to pačiu, kaip aštuonias klasės pabaigiau, tai man labai daug muzikos pamokų būdavo ir nieko nėra geriau negu solfedžio, tą tipo dainavimą varyt, kai tau mutuoja balsas, blėt, yra dievo dovana, tai ir labai vaizdžiai atsimenu, aš gitarą mokinausi groti. Ir aš sėdžiu kabinete ir mano mokytojas, tipo, ten kažką groja toj kur, ne, panašiai žiūri ar gerai ar blogai. Ir kažkas įbėga, aš neišgirdau, ką pasakė, bet mano mokytojas greit išbėga, sako, tu, tipo, tu grok viskas gerai. Ir aš, tipo, groju, negrįžta, kažkaip gan ilgai groju. Grįžta visas toks kažkoks susiparnęs tas mokytojas. Ir aš toks, na, gerai, tipo, toliau grosi, nežinai, ne mano problema yra, kas įvyko. Ir jisai atvaro, tipo, tai vaiką pervažiavo mūsų, tipo, kiemą. Aš įsivaizduoju vaizdą. Jeigu aš dabar rockvardė esu, bet aš kaip buvau 10 fucking metų. Aš įsivaizduoju, tu sėdi. Ti-tu-ting-tung-rung. Ir vaikšta žmonės vaiką krūvina nešioja. Taip pasirodo mano draugelį pervažiavo. Aš taip, pavyzdžiui, pradinė atsimu, kad mes visų madų mėgindavom, tipo, vaikytis, pavyzdžiui, breiką šokt labai kietai, tipo, buvo, ir visi varydavo į tokį, tipo, rusiuką ir ten breiką mokindavo šokti, tipo, savo burelį breiką atidarėm. Ir aš kažtai buvau, ai, bet čia nesunku gentų rankų stovėti. Ir aš su kuprinė, žiauri sunkia kuprinė, pečių mėginau atsistot ant rankų. O kuprinė labai prideda to, žinai, balansavimo gerai. Tai vos sprando nenusikau. Tai čia tos kuprinės, kur būdavo be formės, atsimenat, kur tiesiog yra strepsai normalus, bet maišas. Tiesiog, kur jeigu pasilengdavai tau į galvą knygų, tai tokiam laiptais. Tai man taip kalia ir ta tiesiog krito. Visą laiką klasėje būdavo vaikas su žiauriai sunkia kuprinė, kur vaikšto visas sulinkęs. Ir kvadratinė tokia. Jo, tokia didžiulė ir visi galvodavo, kas jam yra, o jis tiesiog tingėdavo knygas, jis prato visos savaitės knygas. Tai po to kitam spektro gale, tie hebra, kurie išvarydavo po to 12-okai, arba jeigu ten visokios profkės ir panašiai, tai tas, kur visom pamokom vieną pustorį sąsivinį, žinai, susisukęs, tu šiduką užsidėjęs, rakatalino, eiktų savo, kiek aš esu šitą bandęs dalyką. Taip, kur tipo biologija, tada anketa, štai tau prirašė dalyko, eilės, velnio piešinys, kleiza, tiesiog, jokioj formų, tiesiog kleiza. Kleiza, net ne žmogus, o reiškinys. Jo, kleiza, kamolinė kleiza, nieks nematė, bet visų močiutės patyrė, jo, kamolinė kleiza. Per fortkį įskrido. Per fortkį įlindo. Įlindo per fortkį, kiek mūsų padegė. Įlindo per fortkį ir močiutė 8-6 pastojo. Tas, žinai. It's a Christmas miracle. Visi aplink namą pradeda šokt, nes kamolinis kleiza apnešti nuo močiutė. Dabar ką tik Linas Karalius iš tripo grįžo. Taip va. Aš sapnavau, kad podcastą žiūrėjau ir bičiai pradėjo šiekėti su kamolinį kleizą. Kaip varlė siunčia dabar. Šamanui, tai va, imkit visi gerai, hebra, prašau. Uf, gerai. Ką tokie? Ne, grupės nesu įkūrę. Pamiršau, ką norėjau sakyti. Tai va, susivinys, sąsvinio struktūra, tada kita pusė, nes iš kitos pusės pradėjai rašyti istoriją, nes taip va buvai apvertis, nes nesupratai, kad barkodas apverstas reiškia apverstas šitas. Ir tokį va susisukęs, tai bandžiau taip pagyventi. Aš labai puikiai atsimenu, kaip reikėdavo perskaityti knygas ir aš buvau prie to mažiau skaitančiųjų spektro, nes man ten tos baltos drobulės visos, fuck it. Ir atvarė
Kažkai, realiai, man atrodo, to dar bet kokią knygą galėjai pasirinkti, perskaityti ir bičias atvarą. Sveiki, pristatysiu šiandien čia knygą. Jie parašė Alma Litera. Rašyta Alma Litera. Okay. Obolys. Okay. Augustai Sėskis gal jau užteks. Uh-huh. Aš atsiminiau dar vieną dalyką iš mokyklos, labai labai ryškų prisiminimą. Kokioje trečioje klasėje pas mus atvarė iš pedagoginio merginos atlikinėti praktikos. Taip. Jos visos būsimos pradinių klasių mokytojas ir jos gal kas 4 ar 5 atvarė. Mūsų jomis pažino ir sako, dabar šią savaitę jums pamokas skaitys šitos merginos. Ir žodžiu, aš atsimenu labai ryškiai istorijos pamoką. Ir ta mergina praktikantė sako, žinot, vat, sako, čia yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė, įrodo ten to, nu, ant žemėlą, sako, jinai buvo nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Ir aš jums dabar pasakysiu, kodėl mūsų simbolis yra vytis. Nes, sako, vytis, lietuviškas simbolis, yra dėl to, kad lietuviai niekada nieko neužkariavo, visą laiką tik išvynėjo priešus iš savo teritorijos. Mm. Ir mes susižiūrėjom su mano klasės auklėtoje, taip jau palingavom galvom ir nieko būtų nesakėm. Iki Juodosios jūros, jo. Taip va. Mhm. Aš manau, kad dubai vienintelis bičas, kuris iš tikrųjų klausydavo, ką šneka tos studentas, nes, pavyzdžiui, mum tai būdavo, bet nežinau, mes kaip beždžionas visi, tipo, bičiai būdavo, o, tipo, studentas, tu vis. Žinai, tipo, kažkas nuojo, bus ne 60 metų biologijos mokytė, davai, važiuojam, ir visi tiesiog sėdėdavo, ir tai va. Išeinant įva visą gerą mokytoją, žinai, visą laiką būdavo tas vienas mandruolis, kur čiešindavo. Jo, visą gerą mokytą. Sėdi pana baigus universą, atliekantį praktiką ir bičas aštuntokas. Tai galit man šitą uždavinį paaiškinti. Mokytoja Berna, tu sėdi toks, kurva seniai. Gal dar turit klausimų, jo, nu, turiu klausimų, seni, Berna turi. Tu pernai dar klausiai tėvų, ar į lauką gali išeit, ką tu čia darai, blemba, nu, tipo, kur turi pradžioj į maišą prasišnekėt, kad nelužinėtų dar balsą, žinai, tipo į kuprinę. Žinai, tą pirmą į krešulį išleist. Taip. Yra tu baigėjo, ne? Jo. Taip. Aš dar norėjau vieną dalyką pabaigti į vieną istoriją. Pradėjom podcast'ą su Stonkum ir aš jo nepapasakau ir žmonės labai klausė komentaruose, tai kaip ten su to magniu buvo. Uh-huh. Papasakosiu, kas yra dar kartą, nes čia kelintą kartą gaunu šitą dalyką, kad mano mokykloj kažkas pavogė magnio gabalą. Ir tipo, į kišenę pavogė iš alėjos, iš chemijos šitos klasės. Ir man pasako tą istoriją 2 chemijos mokytojas atskiros, viena jaunesnė ir viena vyresnė. Ir pasakojo, kad tipo, paėmė magnio gabalą, pavogė iš šito, iš puodo to, kuris su alėjum, įsikišo kišenę, nusitrynė, kažkiek laiko pasinešiojo ir sureagavo su ore esančiu vandeniu ir tipo, užsilepsnojo. Uh-huh. Ir sakė, tipo, bėgo bičas. Ir aš kiek žinau, jeigu aš esu tuo užtikrinęs. Nuo tada Burning Man prasidėjo. Ten buvo mano tėvas. Aš nejokauju. Čia yra dalykas, apie kurį aš nekėjau su savo seneliu. Nes mano tėvas baigė tą mokyklą, kurio aš mokiausi. Skulėnų. Ir sakė, mano tėvas yra prisidirbęs kažką chemijos klasėj, kad sakė, po to grįžo ir pasitens ir kelnes buvo ir visa kita. Ir aš įtariu, kad ten galėjo būti mano tėvas. Na, šiaip kokia gera istorija. Tai aš atsiprašau, kad turiu tik tiek. Bet... O magnis rimtai taip reaguoja? Jo, taigi iš magnio darosi, iš magnio drožlį darosi sprogmenis. Taip. Reaguoja. Degus labai dalykas. Geriu magnį. Ne, tai ne tokį magnis kaip metalas, kai ir jis kai jo, tipo... Ai, tas, kur skiepuose būna, ne? Ne, tas, kur suomis išlenda. Aš tiesiog noriu kuo daugiau grupių šiandien paliesti. Mokykloje mes mokinomės įvairių dalykų, įvairių įgūdžių, įvairiais kampais ėmėm žinias, bet aš tikiu, kad mes kiekvienas ir turim kritikos, o ne, biškiai, kiek mums mokykla ko davė, ko nedavė. Ir mes visi esam pasiruošę, maždaug, ko mokykla mum davė, bet ko to pačiu ir nedavė. Pavyzdžiui, aš skaičiau daug kūrinių, ne tų tenais visokių liftininkų, Brisiaus galų ir panašiai, tipo visą literatūrą turėjau susipažinti, bet, pavyzdžiui, pas mus tokio dalyko kaip lytinio švietimo visiškai nebuvo ir, tipo, visiškai, tai, nu, tipo, nei tėvai su manim šnekėjo apie šitą dalyką, nei mokyklą šnekėjo, nes pačio mokytojom jaučiu dar labiau nejauku buvo negu mum. Kas aš suprantu, yra nejauku tai daryti,
mokytojai, bet gali pasviesti kažkokį specialistą, kuris tai padaro šitą ir irgi... Kuriam tu sumokėsi už tą nejaukumą. ir su tais pačiais pizzos pavyzdžiais ir mirkomu padažu galėtų paaiškinti vaikam, kas tipo, yra kas ir kaip saugotis, nesaugot. Mhm. Tai aš mačiau kažkokį video, kur kažkoks bičas valstijoje, kurioje negalima seksualinių švietimų užsiimti, nes liktais yra valstijų, kur negalima Jungtinės Amerikos valstijose, kur turi tėvai ten nuspręsti ar mokykla, ar valstija, žodžiu, kažkuriam iš tų levelių. Ir buvo vienas mokytojas, kuris darė analogiją, nieko nešnekėdamas apie seksą su koinė. Ir aiškino, tipo, užraitai, tipo, pasižiūrėk, ar priekis nepraplyšęs koinės ir panašiai, ir ten... Nu, atleidai jaučiu, sumušė jį, kuris buvo gražų dalyką daro. Aš labai daug atsimenu, kad buvom prieš narkotikus. Realiai kiekvienos vasaros tipo, pradžioj būdavo atvaro kažkas ir ten rodo nupuvusią koją, tipo, panašiai interaktyvus video, kur tu tipo, pasirinki, ką nedarysi, ką darysi ir jeigu pasirinkai kažką alkoholio arba narkotikus, mirsi avarijoje, tipo, kažkokiu skandinavų padarytas, vis laik, žinai, šitas būna. Bet kas su lytiniu švietimu, aš nieko visiškai neatsimenu. Aš mokykloje turėjau psichologijos pamokas. Pas mane buvo pasirenkama gimnazijoje, kai mokinaus, buvo psichologijos. Tai psichologijoje išmokau, jog P raidė su uodegėle reiškia tvirtą charakterį. Bet neišmokau šnekėtis ir tai, ką jaučiu. Žinot, tas buvo psichologijos mokytoja, pas kurią jinai sako, nupieškit savo baimės. Ir aš nupiešiau klauną žmogų piktą ir pasijyčia taip toks šuo didelė galva šuns, nes taip aš šunų bijau. Nupaišiau ten taip gražiai viską, atnešiau, padėjau. Nu ir jinai analizavo visų piešinius. Ir jinai žiūri man ir aš galvoju, blemba, vat pagaliau man žmogus kažką pasakė. Žmogus, kuris dėsto psichologiją ir jinai sako, šuo didesnis už žmogų, tu bijai šunų. Ir aš taip, uf, god damn, čia žinai, nu tipo trojica pataikysi. Vat ką tu išanalizavai, tai mane, ką tik mano 12 metų įsisenėjusi. Ir po to sako, neinvestuok šią savaitę pinigų. Mezozojaus. Ven kelionę. Mezozojaus plutą į smegenis įsizulinusi. Va, šuo didesnis už žmogų, dėl to ir bijai. Va ne, pradėsiu mažesnis šunis piešti mane mažiau šnauceriai, man užveido, tai va tampys. Bijosi, kad reksas iššoks per langą. Tai va, šitas mano. Visiškai nieko neišmokino, mokykla bent jau manęs apie piniginius dalykus. Buvo kažkokia ekonomika, bet mes ten formulės kažkokias, man atrodo, turėjom rašyti ir panašius dalykus. Bet, pavyzdžiui, kaip susimokėti mokesčius, arba kas iš visi yra mokesčiai, visiškai nebuvo aiškinama. Jau dabar vėl tas pats bičas, kur pradžioje rašė, taip pamokytų ilgaus mokesčių, nelieka. Tik susidaužytas. Ir taip, nu nieko to, kas tau gyvenime pravers, taip, nieko to nebuvo. Tuo metu gal man ir nebūtų, tai buvo įdomu, bet aš bent kažkokį žinias turėčiau. Pavyzdžiui, aš istoriją nebesidomi nuo to, kada baigiau mokyklą, ne? Tai 10 metų, bet aš vis tiek žinau istorijos kažkiek. Nes, nu, tai, tipo, man tai buvo dėstama. Tai man, pažiūrėjau, ir šito trūksa. Tai, tipo, lytinis švietimas ir kaip su pinigais elgtis ir ką daryti ir, man atrodo, svarbiausi dalykai, kas turėtų atsirasti. Pagal pipsiukus tą gali laksyti, viskas gerai yra, aš šitą tą nurašau jau šitą. Kažkokį testą, taip tave įvertintų kaip į bambą bibi kišantį pinigų nemokantį taupyti. Žinai, tipo, exactly. Jau tave nušaut turi valstybę. Nurašytų, taip. Tai su tais pačiais skilsais gyvenime irgi. Aš va, išmokau iš fanieros išpjaut su angoką, ane, arba verpstę, ko man prireiptė su lobziku. Tikrai, va, reikėjo, va, ko reikėjo. Reikėjo 2 ar 3 metų laiko, kad va šitą dalyką daryti išmokčiau, kad nelaikyčiau, va taip, kad tarp pirštų, va taip nepjaučiau. Man reikėjo 3 metų šitam dalykui, arba kad akinius užsidėčiau, ane, nors neduodavo akinių nieko. Bet, pavyzdžiui, nemoku nieko dirbti su, dabar tik tai pramokau, su visokia namų santechnika, greitai sutvarkymais namų, dar visą kitą. Aš iš jo išmokau, kad reikia per greitai grąžto nesukti į varžtą, nes tada varžtas dubenėlių tampa, žinai. Nu, tipo, va šitie va dalykai. Ir tu galėtum duoti, nu, būtų faina, minimal, nu, tipo, nu gerai, tu gyveni paauglys išvarai iš namų, tipo, iš tėvų namų, gyveni barakė, atsuki tenais kraną, nes sulūžo, dar kažkas ten pakulos viduj, žinai. Tai, tipo, ką daryti dabar? Plaukai. Plaukai, jo, tipo, senis kasos biškiai atsikerpa ir tau, tipo, tokį, kad nepraleistų, žinai. Tai va šitą dalyką norėčiau. Aš jodai klausimą turiu, tu vis tiek biškiai anksčiau už mūsų mokyklą pabaigiai, jums būdavo koks nors, tipo, tasai,
kur, pavyzdžiui, ruoždavo nelaimėm kokiam, nes, pavyzdžiui, tėvai, kai visi šneka apie mokyklą, tai, oi, ten automatus išrinkinėdavom, po stalais liepdavomės, dujokų, kai užsidėjęs, tipo, išėjimą turi rasti ir panašiai. Pas mus būdavo visą laiką evakuacijos toksai dalykas, ir kur visi kartą per metus visi tiesiog bybidėjo, išeidavo iš klasės, naidavo kiemą ir grįždavo mokytis toliau. Kaip bitės iš apkydavo. Atsieit praktikuojasi, jeigu kažkas tai... Mūsų net neišleisdavo iš klasės, tipo, tuos aliarmus įmėtė, yra aliarmus, ai, čia kažkas čia šiaip, čia valgyklo, žinai, kotletas prisvilo ir mes sėdim toliau matkę rašom. Ir matai, kaip laukia kitą klasę. Tam fokus trečią aukštą rodo. Mes turėjom kažkokią panikuojančią mokytoją, atsimenu vieną. Neatsimenu, ką jinai mokė, bet labai atsimenu ryškiai šitą dalyką, nes buvo kažkada ar mazutas, ar kažkas išsipylęs Vilniuje. Ir buvo, nu, apvirto cisterną ir kažkas. Ir ta mokytoja sėdė, jau iki čia dėja. Taip va, ir mes visi vaikai va taip va irgi sėdėm. Jinai tai va, duris, žinai, klik, klak, klik, žakina, žinai. Aleluja, aleluja. Ir tu, tipo, vaikas, tikrai kažkaip sunku kvepuoti, žinai. Nu, blema, nu, nedaryk taip. Nu, mazutas ir, nu, ir vaikai, nereikia šito. Mokykloj mus išmokė, kad per darbus negalima daužyti svetimos dildės į dildę, bet neišmokė, kad girtam negalima daužyti savo bobos. Dėl to dabar turim parintis visi dėl jobon konvencijų. All right, dėl. Eina titrai dabar taip greitai. Tiesiog. Wolfas Engel mane alkoholio logotipas greitai mirkteli, tai va. Šviesas tyla. Man, žinot, aš dar ne tai, ką išmoka, ką neišmoka, bet aš labai didelę nelygybę ir nuoskaudą iš mokyklos laikau dėl informatikos pamokų, nes vis laik yra išskirstama į dvi grupės ir viena grupė pakliūna pas tą gerą mokytoją, kur tu gali cesą daužyti ir jai tipo dzin visiškai yra, o aš buvau toj, kur ten plėt programuoti reikėdavo mokytis ir vis tiek nieko nemokyti. Varkšas tikrai tau turi mokytis programuoti vietoj smurtinių žaidimų, tikrai. Bet aš atsimenu irgi šitą dalyką. Aš kiekvienais metais būdavo perskirstama ir aš niekad nepakliau pas tą. Aš rašydavau raštų, aš noriu anoj grupinti. Man, aš neturiu. Man su raštu, blė. Man nėra saugi aplinka informatikos mokytis pas šią mokytą. Leiskite, aš pakviesiu savo advokatą ir išėjau iš klasės ir eina pas bet laukus iš šonus. Jo, į kitą pusę. Ta bičia su rankšlošiu galvos atsiveda, kad jo mama suvaidinta. Na, kad ramčia dabar. Mokytojas tiesiog šlajuo diržus ir saktim pradėti. Tai pas mus lygiai tas pats. Aš kai jaunimkiai mokiaus buvo lygiai taip pat antroji grupė, kur vienoj grupėje, aš atsimenu, mes turėdom piešt peintų ir mokindavo, nu, vat, nes reikia piešt peintų. Jo, kažkoks nesąmoningus flešinius filmukus reikėdavo daryti ir panašiai. O kiti žiūri Tado Vidmanto Riterius, kur ten vien keikės. Ir ble, aš naujos serijos nepažiūrėjau. 12 valandą įkelė serija, po 12:10 pamoką prasideda. Jie žiūri ten jau taip tą, kur Riteriai apie fucking Cloverį šneka. O aš sėdžiu Triple H piešiu, kad iš amerikiečių kimtynių grybų karą ateina. Kur mokykla L raidė ir tu matai kitos grupės langus ir ten mokytoja ant rankų kilnoja. Žinai, visi moteris su tokiam plunksnom vaikšto, ten gėrimus vaikam pilsto, žinai, o tai va, alkoholis, pohui, tu atsisėdas. Tai, kur tu sėdi ir tu vežliukas stumdai tuo metu, tai va, pirmyn atgal, bet gink dieve, nu blėt. 26 kadrą darai mokytojai. Jo, Excel'iu naudotis, sudėt sumą Excel'yje, nu nemokysim. Nu, nusigraužkit veidus vaikai, susikiškit į bybę tikrus skilsus, varinėkit vežliuką, pieškit paint ir žaiskit CS'ą, bet tikrai neišmokysim, kaip sumą sudėt. Žinai, skaičiu. Vat, pavyzdžiui, lygiai taip pat išplaukė mano, kad norėčiau pats šito skilsą būt turėt. Microsoft'o pekas, pavyzdžiui. Galbūt jau net mokyklose ir yra. Tai mokė, aš manau, ir pas mus mokykloje, tik tai, kad visiems vienodai buvo programui, tai tikrai buvo visą laiką Word'as ir Excel'is. Nu, pas mus ne. Pas mus buvo, atsimenu, paintas, vežliukas ir tada ten, tipo, vat, sėdė ten kažką. Mes net neatsimenam dėl to, kad mes galvodom, kaip mes CS'o norim žaisti, suprantyt. Mūsų mintis būdavo užimtos, kad aš dabar žinau, kad kažkas headshot'us šauda, o aš turiu čia daryti šitą dalyką. Kur knizdavai po Windows'us 95 ir ieškodavai tų, nes Windows'ose būdavo... Ir lietuviški Windows'ai, pirmą kartą lietuviškus Windows'us matai. Blogai išversti, kur R raidė su brūkšniu. Ir Windows'ų kompaktai ateidavo su ten...
kur ten muzikos būdavo giliai, kažkur ten žaidimas vienas, vienam folderį, šiukšliadėžiai žaidimas iš karto jau ateina, kur tokių keistų dalykų, slidininkas ten, ne, žaisdavai tą slidininko žaidimą, ką tokie, ir visi ten ieško per folderius, slidininkas. Kur nuo iečio bėgi? Nu, taip, bėgi nuo iečio, visi tie taip, taip, ten surogiam, va taip, va važiniai, dosiniai. Ir mes, pavyzdžiui, vis laik mėgindavom dar kažkokį, tipo, mes mėgindavom padaryti kažką su kompu, kad mokytoja nesugebėtų to sutvarkyti, ten, tipo, nuskrinšotinti tą startą, paslėpti ir tą uždėt ant desktopo, tą dalyką, ir jinai, o, kaip čia spaudinėjo šitą ir nesidaro. Tai mėginam šitas visus pridarnė dalykus. Tai klasika. Uždėdė ant skrinšoto, kad peršautas ekranas, ble, tikrai nespras. Na, mokytoja, peršau ekranus šautų. Tai va, tai klasika būdavo padaryti šito... Klasika būdavo padaryti peidžo šito desktopo screenshotą, nuimti visas ikonas nuo ekrano ir pakeisti šitą visą orientaciją peidžo, kad eitų į kitą pusę pelytę. Taip, nu tai ir tas, kad... Dar, žinai, būdavo iš pelytės išsukiš ratuką. Ir kiaušinio trynį įdedė. A, jis galėjo, nes taip pasigalvojo, lozirinės pelytės pas mus tikrai buvo. Aš atsijėmėmė tą. Turėdavai prapūstą daiktą. Kai mokykloj tai jau buvo, ten, man atrodo, su lazeriu, bet aš puikiai atsimenu. O su lazeriu tai būdavo, aš darydavau senukas, jis skyriaus vadovė, tai su lipduku. You mad, bro? Bet nesuprasdavau. Atvarydavo ten techniką iš dalių. Ir kur iškrisdavo, ir jeigu nedaug dievę per informatiką, ta pelė iškrisdavo iš galo kompo, žinai, turėdavo ateidavo bičas su atgailos mėgstuku, atrakindavo galą, žinai, su atvertka, keturis varžtus turi sukt, kad atidaryt, tada ateina ir ten pelė, nu, tipo, pelė va tokia, tipo, laidas ir laido galas, kaip šitas karbė pločia, žinai, jis karto visą laidas. Laiką, tas, visą tipo, laiką laptopo pakrovėjęs generatorius. Kur mait blokio dydžio, toks, tipo, iki šiublė. Tai. Visą laiką būdavo tas BBDS kompiuterinės technikas, kur atvaro tiesiog studentas nemiegoja su lainėjžo maikė. Pas užuopi tą su lainėjžo maikė. Jis ką veikia mokykloj, tai jį visą laiką užpisa. Mirko moderatorius, blėt. Jo. Vienas iš Mirko adminų. Su rūdų mėgstiniu tokiu visą laiką. Tai va. Toks kur vakar su tapkiam padarbo vaikštis, ant tiek dydėjęs, jis į tapkes atsinešęs iš ulyro. Fortnite'o N raidė matosi per džemperį, čia taip va, pamarškinės, blėma senio. Bet jeigu mums būdavo nelabai pamokose, kai kuriuose, jūs, pavyzdžiui, ieškodavot pasimokymo, kažkokio tai laiko praleidimo, nu nes vis tiek vaikai laiką leisdavo daug maž educationally, ieškodavot kažkokių būrelių, varydavot, jūs tėvai gal vesdavo? Aš daug esu atlankęs, bet pas mane sporto daugiausiai buvo būrelį karate, kur pasakiau, kad nežinau, tu gal nežinai šitas istorijas, labai trumpai. Aš lankiau karate ir vienas mano draugelis atvarė irgi lankyti karate ir jisai pati pirmą kartą atvarė su juodu halato diržu. Taip, kad aš karate meistras esu ir jau štai spizdina tenais. Turėjo įžeist. Šnervės iš karto didelės pas trenį. Aš tik atsimau, kaip jis labai greit bėga per visą tą kažą aikštelę na hebra. O kas jį lūk pradėjo kiti vaikai? Jo, geltoni diržai. Tai sako, jeigu juodas, tai kietas turėtum būti. Eina, na. Ta kažą, aišku, lankiau. Jo, tai va. Bet šitas dalykas, kur geltoni diržai vaikai lupa juodą diržai, jis yra labai antropologiškas, nes, pavyzdžiui, kalėjime tu irgi, jeigu ateisi su vierko tatruotėm, o esi dukas, tu negali sėdi, tau tipo liepsu trintuku nusitrinti, žinai. Taip. aš kumfu lankiau. Į epidermitą įėjai. Sen, aš kumfu lankiau, keiščiausias lankymas kažkokių dalykų gyvenime. Nes realiai kaip karate kid įsivaizduoji mokymasi, kur ant dviejų bambukų stovi ir tuos turi daryti, ten arčiausiai to buvo, ką esam darė. Aš lankęs irgi esu kung fu. Taip. Ten, bet ten labiau griežtesnės negu bažnyčioje taisyklės, kur negali tam sensėjų nugaros atsukus laikti, po nusilenkti, ten turi persižiūrną tris kartus pabučiuoti ranką. Pakabindavo tokio seno dėdo fotkę ir turėdavo nusilenkti fotkį. Taip, aš pirmą kartą atėjau, nenusilenkiu man visi. Taip. Ir tipo stovėdavo mokinys. Taip, stovėdavo mokinys, vyriausias prie durų, įeina mokytojas, jis greit pačiūdavo mokytojo krepšius. Aš vai!
ir taip visi taip sulėkė ir tada tu ten šitą darydavo ir ten 10 realiai dažių. Kaip Kinijos koncentracijos stovyklose išdresiruoti žmonės lygiai taip pat. Žiūriu, ko čia Huawei'aus kamera? Norit pasidalinsiu, kokius aš būrelius lankydavau? Aš pas tavį, aš matau sąrašas jau į kitą stulpelį eina. Tai ir dar kai kurių, nes kai kurių nerašiau, kuriuos labai trumpai lankiau, kur būdavo ten, kur du kartus užeidavo ir nebeidavo. Tai buvo dailės mokykla. Aš galiu vieną dar pasakyti dalyką, aš labai mokykloje norėjau, aš kai prisižiūrėjau serialą visokio, aš labai norėjau dramos būrelį lankyti, nes galvojau, kad tai pagausiu vaidmenį, kuris kažko laižytis reiks. Bet nu, jie supratau, kad tam blėt lietu man vaidinti reiks su kasetėm, apsimėčius iš kasetės, išmestą tą, žinai. Mm. Tai to nebelankiau greitai. Vaikai, vaidutis atvarės skriptą skaito, ta prasme, kuprotas kalnas. Yeah. Pasilaižys. Dailės mokykla. Tai dailės mokykloje buvo tas dalykas, kur mokytojas ateidavo su kvapu dažnai, nu, nes menininkas ir jisai per geras tai vietai, kur mokina ir ten tavo ateidavo ir pasakydavo abstrakčiai, reikia, kad jūsų potėpis kristų. Supranti? Ir tu toks įsėdė, o ten kažką, anatomijos, žinai, dar kažką, ne, turi potėpis kristų. A ne? Nesumaišyk spalvų, nepadaryk akvapastos. Viskas, gerai, sėdė, tai va pieštukų daužau į šitą malvertą, all right. Tad aš ten perėjau į animaciją, ten daug buvau. Tada keramika, choras, šokiai, kanklės, gitara, automotelevimas, fantastų būrelis, aikido, vingčiun, bidžiai ir moitai. Čia ką mokyklą lankydamas? Lemba, jeigu nebūtų kelių paskutinių, tai aš galvočiau, kad turėtų iš pirmų raidžiaus duchas. Ne vyras. su haš net, ne su r, žinai. Aš žinot, kam vis laik pavydėdavau, tipo, kur robotikos kažkokį būrelį varydo, kur ten, blėt, turi 10 detalių, bet sudėlioja mašiniuką kažkokį, nes ta labai buvo dalykas, tos robotų kovos rodo per LNK ar per kažkur, man atrodo. Ir mano svajonė būdavo padaryti su peiliu robotą, kuris kovotų prieš kitą robotą. Bet tu taigi breiką lankytų, breikę galiai robotą daryti. Taip. Jonas tokiam tankė sėdi dabar, va, taip va, jis, Jonas ne tai, kad šaudo iš tanko, o per tą langelį baikus mėto. Taip va, bet, bet taip taikliai. Ką tik lašinius, kuras tiesiog ant kelių išmečiau. Lašinio škūrą ir metėj bonkę, atsitrenkė ir sudužo per šitą. Tai va, čia mano būrelį. Galvoju, kas dar, kas iš jų ypatingo buvo. Nu, šokiai buvo ilgiausiai, kanklės, gitarą beveik nieko neišmokino irgi. Namuose viską išmokdavo, kur ta ateidavo bičas ir mokindavo, nu blemba, kažkaip jam sunkiai sekėsi mokinti. Yra va tokių žmonių ir toks džizistas mokino, kuris ten pats atsėdžiau ir gerai groja. Aš ten kažkur žiūrėjau kažkokį video, kaip jis ten groja, bet ten, žinot, tas grojimas, kur kas ketvirta nata yra trenkimas į gitarą, nu tipo, kur jau čytinė. Flamenko ritmas. Jo, grok, žinai, nebraukyk per būgną va taip, žinai, nu tipo, yra, tai va, tai va, čia mano yra būrelių patirtis. Jonai, kaip tau sekės šitam? Aš lankiau krepšinį ilgą laiką, dar bandžiau rankinį lankyti, gal metus kokius lankiau. Bet rankinis toks biški, man atrodo, sunkesnis sportas negu kaišis fiziškai. Nes tam biški daugiau grubumo yra. Jo, ten daug stumdaisi. Aš kažkaip labai įdomių dalykų nelankiau. Ai, stalo tenisą gal kokius metus dar lankiau. Labai įdomu. Šokius, dvi repeticijos. Aš mėginau varyti stalo tenisą lankyti. Ateinu, tipo, nu visiškai žalis, noriu tiesiog išmokti, fainas sportas, tipo, pajudėt gali ir panašiai, atvarau. Pažiūrėtas treneris, gal ten kokį 95 metų buvo su ūsais, pažiūrė mane, pem kartų išmušnieka ant raketas, tipo šitą, ir aš ten ding, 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 nukrito, eik lauk. Nepriemi būrelį mokykloje? Ten mokykloje vyko, bet tipo jis jau tie, kur nuomoja salę, žinai, kur savo stalus ten išsitempė ir panašiai. Ir aš tą, nu gerai, tos dvimblitų atgalus. Pasakysiu mamai, kad blėt nepriėmė mane stalo tenisą lankyti. Jis gal norėjo, kad tu, žinai, išsigrūdintum, tu grįžtum namo, metus laiką ruoštum. Su šaukštu išmoktum kiaušinio trynį mėtyti viršų. Taip, išlukštentą. Nesupraiškant. Jo, nesusprogdinant. Taip, va, ir čia turi pagauti. Senė, tu čia ką išmokai? Tu išmokai kinų šefų būti Instagram'e. Aš tikrai tavęs nenoriu priimti. Aš trenerė.
aš nepasidaviau, aš atėjau pas jis ir matai, va, trynių metai prie. Krevetą, deginį ir tą. Aš tokia aukšta kepurė vaidutis jau ateina. Ir atveža ant ratukų kaitinamą stalą tokį, išsižiokit. Šing, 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 šing. Octopus balls. Vaidutis man dar yra minėjęs, kad apskritai pamokos yra pasikeitę vaikam, kad ten jau vaikai ir robotikas visokias turi ir panašius dalykus. Būreliai irgi dabar turėtų būti pasikeitę. Nu, turėtume kažkokią tai naują dalyką. Labai programavimas populiarus dalykas. Ir jis tikrai, aš 100%, nes aš programuoti nemoku, aš, nu, tipo, nesuprantu nieko. Ir kažkur, kai man bus kokių ten kem, aš manau, kad tie vaikai, kurie dabar užaugs, jie bus tiek programavime toli, kad jau tiesiog, nu, visiems, pavyzdžiui, bus normalu, kaip pavyzdys. Mm-hmm. Tai vat, aš įsivaizduoju, kad čia būreliai šitą kryptimą eina technologiją. Neįsivaizduoju, nes, nu, tipo, neatsirado trapecija iš naujo, nepasidarė populiariai, žinai, kur taip vaiką mėtyti, arba cirkas. Arba, pavyzdžiui, kūrybinis rašymas, kur būdavo rašymo būreliai, bet jos kažkaip būdavo visiems zapadlo eiti, nes ką tu čia, tipo, poetas būsi? Jo. O, vat, pavyzdžiui, kūrybinis rašymas, kaip parašyti gerą reklamą, kaip... Ir tai galėtų būti žiauriai gerą būrelio materialos vaikams vyresnių klasių. Tai šitą dalyką apskritai mūsų šitą segmentą pristato nenešiosi.lt. Čia visa tokia ir yra esmė. Ką išmoksi ant pečių nenešiosi, o ne niekai su rūbais nesusiję. Tai, nu, skaitmeninės rinkodaros mokymai. Tai yra daug įvairiausių sričių, kur mokina įvairiausi profesionalai, garsus ir negarsus, bet visi su credentialais žmonės, kurie, pavyzdžiui, mes čia daug šnekėjom irgi ten apie savo e-shopo kūrimąsi, apie savo ten verslo ir panašiai, kūrimą internete. Ir dabar, kai tas yra žiauriai aktualu, žinoti ins and outs visų šitų dalykų, kaip ir minėjai, kūrybinio rašymo, taip pat jie mokina dizaino. Aš norėjau sakyti, man, pavyzdžiui, aš kai buvau jaunesnis, kokios iš 15-16, aš labai daug laisvo laiko turėjau ir vietoj to, kad ten geiminčiau, kartais aš pasimdavau ir savai mesdavau kažkokią programą. Tipo, pavyzdžiui, su Photoshop'o norėjau, su Photoshop'u žiauriai gerai tipo mokintis. Ir tais laikais YouTube'as, tipo, nu, dar, nu, nelabai tenais kažką po vieną gaudytis, tipo, tu viską darai ir ta yra vienas dalykas, kurį tu nesugebi, ten kažkoks sponge tool ir, tipo, su šitu galėjai padaryti, kad tu valandą realiai darai. Tiek būt vienas kažkoks tais laikais blokinis tipo dalykas, kur aš tipo 2 valandas pažiūriu ir aš 95% basic turiu ir jos galiu pritaikyti tipo žiauriai, kiek tai būtų. Jo, tai nesimokėkit per YouTube su Indo tutorialu. Žinai, kur tipo, hello, everyone, come to make this Photoshop work. Žinai? Trepo muzika kažkiek per garsiai groja. Trepo šuo girdisi galėloja. Tai mokykitės pardavimo strategijų, taip pat pardavimų skatinimo L parduotuvėse, kas irgi yra žiauriai svarbu. Mes taip pat tu turi jonagi patirčių su reklamos pirkimu. Taip. Socialiniai medijai, ko irgi tenais mokina. Taip, taip. Problema yra ta, kad, pavyzdžiui, media buying, tai vadinasi media buying reklamų pirkimas. Ir tai nėra dalykas, kai tu tiesiog užmeti 15 eurų ir padarai visai Lietuvai. Ant raudono. Jo, visi, bet... kas ten savo ką nors pardavinėti ir būna tau, tiesiog išmeta man dalyką. Jo, tavo ten žvakės, rankos formos. Nu, taip, yra tam tikras dalykas, kam tu turi taikyti. Ir ypač, jeigu tu nori dirbti tokią įmonę, kuri prekiauja į užsienį, pavyzdžiui, Ameriką, kur yra normalios rinkos ir algoritmas gali atsirinkti normalias auditorijas pagal daug domenų, ne taip kaip Lietuvoje, nes Lietuvoje realiai neužtenka auditorijos algoritmui domenų masyvo, kad jis padarytų kažkokias reikšmingas išvadas. Tai jeigu jūs norit mokėti, pavyzdžiui, šitą, kas labai brangiai kainuoja mokantis darant, nes kiek, pavyzdžiui, mes išleidom savo produktus reklamuodami pinigų ir kiek tų pinigų išleidi, kol tu kažką tai išsiaiškini. Tai jeigu, pavyzdžiui, žmogus, kuris tą daro ilgą laiką, kaip nenešiosi LT, jums paaiškintų visus principus per 4 valandas, jūs ne tik laiko žiauriai daug sutaupytumėt, bet ir nežmoniškai daug pinigų, kuriuos šiaip išleistumėt darydami klaidas, kurias visi daro iš pradžių. Mhm. Taip, aš dar iš agentūros laiko atsimenu visus tos. Nežinau, ar jie teisingi ar klaidingi, bet atsimenu, kiek daug buvo perkama Facebook'e reklamos. O kalbant, va, apie pinigų taupimą, taip pat nenešiosi, siūlo jums ir nuolaidą su kodu klajumas 30, viskam 30% nuolaida. Tai tu mokaisi, kaip sutaupyti pinigų ir efektyviau jos naudoti ir dar sutaupai nuo pačių mokymų. Tai siekite nuorodą video aprašyme, išmokit ir būkit 21 amžiaus žmonės. Bet nenešiosi mokytojai. Ai, atsiprašau, atsiprašau. Šitas jau lygis, kur nieko, žinai, nereik sakyti, tiesiog aha. Ding, ding, ding. Su varpeliu. Taip, im.
Jaka, draugai, ne, čia. Ir dabar ledų kaušelis per viršų. Taip, ir kol dėjo. Tikrai, jo, kur aš ten irgi bare irgi korteles pradangindavau, dar kažkas gali tiesiog seniai pil kokteilių, aš ten jau rydenu būtinę. Ne, palauk, permesiu. Jo, seniai, aš prašiau tiesiog kosmopolitano, prašau, vien, aš tas maldauju. Aš čia laukia pana, su kuria aš potencialiai galiu turėti girtą seksą, kur abiem iš burnos atstų daužo, nes esam išsivėmę ir aš dabar turiu jai atnešti į Martinio taurę įkišęs pirštą, žinai, 4 šotus. Tavo tas putojantis. Jo, prašau, senė. Ir dabar matydama, kiek aš kantrus su tavimi pasabaningai suvoka, kiek aš kantrus būsiu mūsų vaikams. Taip, o tu dabar, senė, dar yra šitas pastatytas. O tu dabar butelį su kitaip, va, prieš mane, senė, maldauju tavęs. Tai va, mokytojai, lektoriai, nešiosi, yra krūti ir mėgstantis savo darbą. Bet žinom, kad viešojų mokymo sistemoje būna visaip. Visi esam turėję gerų, visi esam turėję blogų mokytojų. Bet aptarkim mokytojų tipus. Taip. Darom šito... Mhm. Ai, tu atsidaryt. Darysim... Tai galiu aš pradėti. Steimo mediją. Tu nori pradėti? Nu, pradėk. Davai. Pirmas tipas mokytojo, kurį aš garantuoju, kad visi esu turė, tai, pavyzdžiui, kiti būdavo klasiokai, kurie atvaro daug anksčiau į mokyklą, nes ten tėvai varo kažkur į darbą, na, šeštą reikia turgų jau išsidėjus būti magnetolas ir panašiai. Jau turkišką kilimą vinioja ant audinio. Šiaulių referencas. Aha, jau bagažniką atsidarė svaidotis priešlą į atarvalą golą. Nu, šitas buvo atsukas. O papinigis ateina. Nu, davai, 20. Vaidotis. Kujėmnis, blėt. Kiek, blėt? Vaidotis, 20. Gerai, blėt. Tai nerėjo. Seniai, mes šnekam normaliai. Eik tu čia net. Ir žinai, kokį žodį pasako tarybinio Vilniaus. Čia šapliopkį nesigauna, blei. Aš prašau, aš padavinėjau magnetolas. Imki reiklą. Vokas, mes visi žinom, jas visos vienodai kainuoja. Visos jas nulaužtas tirelis, visų jų pusė vadinasi džiuvesėlis, nes išėmus priekį. Ir visose laidas vienas neveiks. Jos visos chujovas. Seni, prašau, nupirk, leiks tave apgaut ir keliaujam toliau. Tai va, būdo, kurie anksčiau atvaro ir, nu, ką tu darai, tai sėdi tiesiog prie kabineto, ne? Ir tarkim, jie nuo pusės 7, pirma pamoka 8. Pas mus tai rūbinėse sėdėdavo jie. Rūbinėse? Nėra, kad viena rūbinė yra. Nu, bet savo rūbinėse, pavyzdžiui, mano klasiokas vienas, kuris važiavo iš Pravieniškių su traukiniu ir ten būdavo 7 ryto mokykloj, jis tiesiog sėdėdavo rūbiniai. Ateini pasidėti, ateini biškinkščiai už šulę be 20 ir jeigu, nu, va tas metas yra be 28, jeigu ateini, tai būsi pirmas, kuris triukę pasikabins greičiausiai. Dar net būna kartais rūbinė netrakinta. Ta tipo, kur žetoniukus duodavo ir jinai labai mėgiama mokykloj. A, ne, pas mus tai būdavo kaburkės rūbinės. Pas mus buvo vienas bendras kambarys, kur visi eidavo ir kur tu nuimdavai krūvą savo golf, tai, va, bičas, tai va, bičas tenai visą laiką sėdi nuo 7 ryto ir daro tiesiog namų darbus tos dienos. Aha, kempiniukas. Tai žodžiu, atvaro jį anksčiau ir pas mus sėdėdavo prie kabineto ir ta visi rankas susirenka, taip jau pasišneka, kas ką tipo, savaitgalį veikia ar panašiai, ar vakar kas ką veikia, kiek levelio mu online pasikėlė. Ir ta ateina be 5-8 ir mokytas iš vidaus atrakina duris. Tiesiog ciblėtų žinai, kad jis miegoja tenais. Kurdant svalę tiesiog, žinai, pro langą įspijo. Galvo šluostas, tai va. Kur atvara ir kur šuliai kreuklė yra kampe. Ir kempiniai plautai tiesiog pastatytas stiklinės dantų šepetėlė. Oi, ble. Visą laiką būtų, jo, tas kur žiūri išsiskėtusi iš šireliais. Vaikai. Aš nežinau. Čia jo, kur toks žiedas rudas, medalys stiklinės. Jau eina. A, taip, yra. Taip, mano šitas pirmas tipas būtų mokytojo, kad tas, kuris miega šūlai, tikrai yra. Ok, aš tai pakartosiu Vaido mintį, nes aš irgi buvau užsirašęs, tai mano yra honorable mentions, kurios paskui eisim link pirmos vietos, tai pas mane trečioje vietoje yra naujai į mokyklą atėjusi vyresnė amžiaus mokytoja, kuris sako, kad visko gyvenime matė ir jos jau jūs vaikai tikrai nieko nenustebinsit ir jinai po savaitės apsiverkė ir po antros savaitės pradžioj atsisako klasės. Aha. Visą laiką būdavo tos iššūkių metėjos, kad aš viską mačiau jau. Nervinio breakdown'o karalienė. Taip, taip.
Mm-hmm. Pas mus buvo tokia iš Amerikos grįžus, jau sako, aš tai Amerikoje viską mačiau. Amerikoje, tai aš tada, kad nesikartot, paantrinsiu, aš tą mokytą, kurios vyras Rusijoje naftą pardavinėjo. Žinai tas, kur tai kodėl tu mokytoje dirbi? Jo. Dabar, kur vyras mafiozas, lėktuvą turi. Vyras turtuolis. Tipo, kaip vaikai dažnai šitą protą pisa, nes tipo, ten tėvai girtuokliai ir panašiai, tai tu ten meluoji, kad tėvas gražią Ferrari neturi, bet nevažinėja, nes be vairo dabar, žinai. Nes vairas išlūžęs. O kai važinėja, tai ant 300 išėmė pas. Taip. Blet, ir žiūri tą jo tėvą ir jis atvažiuoja su Minsko pirda, jo pasim, džinsų kalaškės išsipūtė, va taip man nuvažiavimo. Su motociklu, kaip turkas pas lietuvių prie viešbučio. Kojos plonos, plaukuotos ir kalaškė, taip va, tokios išsipūtė ir su ta britvininko koža atvažiuoja. Laisvas įstėtis. Su armuchas šalmų, blemba, tuo, Jugerlagen, žinai, tuo. Kodėl pas tavo tėvą du žaibai ant šito? Dvies raidės, kas čia per fazę? Du kartus ACDC koncė buvo. Laidus. Gerai. Tai davai, kažkaip galite išsakyti. Nes čia aš matau, kad daug kartosimės, nes davai. Vis tiek daug kam panašus. Kitas mokytojų tipas yra padaryk viską už mane, vadinu aš tą mokytą, kuri vis laik pakačia, jinai vis laik sėdi prie savo to kompo naujai nupirkto ir projektoriaus, kurį su lasda tiesiog sušluota įjunginėti reikia, nes pultelis. Nes pultelis pamestas, jo. Taip. Nes pultelė batarka. Kur, vaikai, nusimkit. Aha, vaikai, išimkit paltus, biškai išspintos karnizą tą išsiemą, taip pat tą. Taip. Ir, blėd, yra, tos padaryk viską už mane. Tai, tipo, pakvečia kažką, kad jiems, tipo, vadovėlį ir nurašnėk dabar matkės visus dalykus. Ir Justina tikrink, ar jis teisingai sprendžia, o jinai sėdi tam, blėd, nežinau, mirkia tam pačiam su IT-šniku ir rašinės. Tiesiog ir nieko patys nedaro. Realiai, tu gali pizdinti, gert kavą į tą mokytojų kambarį, kur man negalima užeiti. Mes pasidarysim patys pamoką. Mus jūs davo į valgyklą vieną mokytą vidurį pamokos. Biologijos buvo, kuris turėdavo tokį prikolą, sakydavo, atnešk man ką nors gaivaus ir tai būdavo bandelės dešrelė. Ir taip pat tai atnešdavo ir šlamždavo paršę. Aš atsimenu, kad buvo... Per pamoką surydavo? Šlikštynė, taip. Ir atsisėdus tenais, ir sėdi, valgo ir taip, nu va. Tai ties tokios skanės būdavo, nes su kečupu. Taip. Ir kažkada atsimenat buvo tas dalykas, kur tu, jum nežinau ar buvo, bet kažkada pakeitė receptūrą iš dešrelės į faršą. Ir mes taip atsikandom. Čia ir viduj tu įsivaizduoji šitą dalyką kažkokia taip labai centralizuota sistema Lietuvoje ir visiems kažkada buvo tam. Aš galvoju, čia kaip krikščionybės prieimimą. Jo. O vaidutis paskutiniai nepasidavė, neatsiklaupė iki dešrelių keitimo nesikrikštyje. Aha, taip. Mes dešrelio nepaleidom. Nes šiauliečiai žemaičiai, bet yra. Tavo žodžiai ne mano, aš nieko nesakiau, kas tokia. Nedėjo to žodžio, Vaidai, būna. Aš atsimenu, kad reikėdavo išskovoti vietą kreidos atnešt. Va čia būdavo, tipo, tik geriausiai gali kreidos varyti atnešt. Kempinės užlapint. De? Nebūdavo kempinės užlapint? Ir tas tokia nubėgančia parnešiniai. Nieks mokytojai kempinės nešlapino. Mokytojai prašydavo kažkokio vaiko, kad sušlapintų kempinę? Taip. Ar jinai rūkydavo tuo metu? Jinai porūkydavo. Po visko atėdo. Pysta palaižyti gerai. Tas, kai žinai. Bet, pavyzdžiui, tos kempinės kvapas nieko nesumaišysi, ne? Taip. Labai specifika. Jeigu pridėsi ausį ošę. Senos kempinės kvapas. Jūra ošė, paklausys. Ta mokyta, kur pastovi dekretinėse. Žinot, kur kiek metų tiek tritonų pasigimdo, kur kulų prileidus. Kaip rugsėjais taip nieščia, žinai. Jo, blemba, nu visą laiką, taip pat toks, nu kur va, tikrai. Nu per tą žiburėlį jau mokyklas jau. Jo, bet tai tu kūdroje gyveni ir tu kurkulus dedi, nu va, ir kiekvienais metais tu ją pamatai du kartus. Viena šukuosena, kita pusmetį, kita šukuosena. Kita pusmetį, tai po pirmo vaiko trumpai tiesiog nusikirpa, nes plaukai nubyram žmonėms. Nu tai va, tai šita, kur visą laiką būdo. Ir jų balsas neaidė po šitą, po gimdymo. Aha, aš irgi turiu vieną mokytojas tipą. Tai yra mokytoja, kuri tokia visą laiką būna žiauriai ori, tokia gal net kiek arogantiška.
Bet jinai, kai ateina ruduo, tai apsirengia tą grybo kostiumą, žinot, tą mokytojas, kur nuo pečių eina tiesiog žemyn. Metronomo šitą. Kas yra mokytojams, kad jis reikėsi to, blėt, jovanų grybų. Yeah. Visą laiką būdo koks nors kurva rudas, languotas, paltas. Kaip taip. Jis vadina šis žmonės, gal jūs žinot pasakyti. Teslas robotas, kur apačia nejuda, kur jo. Kaip šachmatų figūra vaikšto ir tik tai už jos išsispaudęs. Kur sako, aš per gerai ištraukt rankas iš palto. Aš laikysiu jas palte. Taip, kur į kažkokį daiktą sukišę, va taip, va rankas jo. Į tokią baronką, į zomšinę. Tas, kur velnys, bet nėra kam daugiau mokyti, tai vis tiek į laiko mokyklai. Nežinau, ar pas jūs tai buvo, pas mus buvo istorijos mokytojas vienas, kuris gerdavo, muždavosi su mokiniais, mušėsi iš leistuvėse mano sesės ir tipo... Ir ten ir visi žvegdavo, kaip jokinga, nes jis ten... Pas mus buvo tas gerintis, piktas vyras ir pas mus buvo. Jo, kur ten atsistodavo ten ant stalo ir ten Napoleoną nachui pasiūsdavo dar kažką. Nu ir va tokius va dalykus darydavo. Laikom, va čia yra true asset visiškai. Bet to, mūsų švietimas. Žmogas su ugnelė vidui, žinai. Jam bičas iš vaikų namų iš kėdės trenkia į nugarą. Tipo, Šit kai Napoleoną nachui pasiūsdavo. Ką tu ant mano pirago stumė? Jo. Idris Elba. Tu apie salą ar apie aktorių? Historical. Nežiūrėjau grafą Montekristą, neseniai tai atsiminiau, kad į Elbo salą ištrėmė. Yra kokių dar mokytojų turit? Aš daugiau ką pasižymės, tai mes realiai apšnekėjom. Aš kitą buvau pasižymės dar, kad praktikantės yra labai tas tipas, kur visiems užverda labai. Aš dar yra pavasarą, man atrodo, jas ateidavo, kas blogiausias metas ateit pas... devintokus. Pas paugius. Tai aš dar turiu vieną tipą. Nuplaukusi dailės mokytoja, kur jinai iš ryto visą amfą su kava, o tada per ilgą pertrauką jinai pridaužo Relanimo arba Xanaxo ir dar visą šotą ant viršaus Jägermeisterio likeriuko. Bet dailės mokykloj tas, kur visas tas indienas su skudučiais pisės ir ir tas toks tipo atradau savo vidinę vilkį. Atradau savo G-spotą tik su Andre. Tas tipo jo, taip. Kur bičas praplikęs, bet vis tiek į kasą susipynęs, kas tas lieka. Ir mokytoja, prašau, ne, žinai? Ir šešėliuoja kamulį. Taip, tai šita. Dar turiu vieną, iki kol į patį topą nueisim, dar vieną turiu paminėjimą. Tai maža, greitai kalbanti, planu balsu ir greitai įsiplėskianti moterytė. Visą laiką kokio metro, pem dviejų būna tos mokytojas. Mhm. Ir jinai visą laiką bando kokiam penktokui užsukti. Ausi, bet tas penktokas neleidžia, nes jis tiesiog lėtų už jie didesnis. Taip, kur bando grūšę pasiekti, bet kaip vaikas liftas bandytų paspausti, galit pakelt dėdę ir tipo. Ir pirmoje vietoje yra mokyklos mačio. Fizrukas visą laiką su treningais ir išvirtusi bybina. Kur džinsų šartukai tokio trumpumo ir fulunkulas, va čia toksai. Arba su medvilniniam tokiam treninginiam keliam ir irgi kabo. Ir betrusiko, jo. Matosi, kurioje pusėje jisai bybį laiko trusikose. Kaip pasidėjęs, kaip ginklą į šoną. Taip. Tu kablėt vaikščiantis grasinimas, žinai. Jo, kur stovė per pamoką ir biški bandažą nuo kiaušo atsitraukė per kelias, kad pakvepuotų, žinai, tuoj palaukit vaiką, girkšnis sulipo. Jo, ir jisai visą laiką vaikšto, jis toksai, kaip, atrodo, kaip gaidys vištidėj, toks orus, toksai, žinai, apžiūrinėja teritoriją, valdo savo, nes jisai yra, tarp šimto tą mokytojų, jis yra alfa. Taip. Ir jisai visą laiką bando flirtuoti su vyresnių klasių mergom gražiom, kurio vaina į klubus ir panašiai, ir jos vis tiek žiūri į jį tiesiog kaip į fizrukas išvirtusi bybį. Ne, negali žiūrėti kaip į vyrą. Taip, panelė patinas, taip, tas šitas. Panelė patinas, koks geras vertinys, aš negaliu. Aš šitą išrenku pirmoj vietoj mokytojų tipažų konkursą. Aš tai savo vietas gal nesusidėjau, bet... Mokytojas, kur matai, kaip akise dinginėja šviesa su metais. Žinot, kur atvaro tas tipo iš projekto, žinai, biologijos mokytojas,
ir tu matai, kaip barbaras vysta, tu galėtum pagal jo linkį matuoti, žinai, tipo, kiek parnidžio kopos suėda per metus vanduo ir kiek jisai palinksta vargšas. Jeigu pasižiūrėtum jo gyvenimo trajektoriją, tai gyvenimo gali yra tas bičas 24 valandų. Aš norėjau kažką tai rodyti, o dabar aš bibidėjau. Vat jis į tą eina tiesiog kasmet. Va taip va. Galės įdėti. Bet mokykla kažkada baigės. Vieniem anksčiau, kaip jum, kitiem vėliau. Nesvarbu, kam iš šitos studijos. Gal jeigu, o ką jūs žinot, čia? Jeigu su 18 till I die. Žinai, su nuplėštom džemperio rankojom ir su groteliniais sakiniais 30 metus alaus bačką atsinešęs pusiau pilno atskalauja. Su full capo. Halės turgui pipirus pardavinėjo. Taip, bet nusipirko tą, žinai, kur nėra sektuko gale tą full cap, nes full capas yra su šito, nes nebekas ir galva auga, žinai, ir vis beržė labiau ir skauda, bet ne. Taip, bet tai tu palaukis dabar nusipirko kepsninę, pamatysi, koks YouTube kontentas jisai kepa. Senės, jis tenais tapkė iškeptų, skanu būtų, tapkė sultinga būtų, jeigu jis kepa, senės užtepa riebalų tokio ir sultinga. Va tai su švirkštu į vidų prileidžia. Kaulų čiulpų. Kito gyvūno kaulų čiulpų prileidžia kamieninių lastelių ir tada ir prieš uždarant kepsninę ta tapkė sako, nužudyk mane tėvę. Žinai. apie ką norėjau pašnekėti? Baigėsi šūlę kažkada ir turėjom vis tiek išleistuvės. Turėjot išleistuvės? Buvot išleistuvėse? Jup. Buvo jos ypatingos kažkuo? aš gal pasakysiu taip, per šias išleistuvės niekas iš mano mokyklos nemirė, tai jos dėl to įsimintinas buvo. O yra mirę prieš išleistuvės žmonės? Kelios laidos prieš mus pradėjo daryti, kad nebegalima važiuoti patiem, tai tipo šūdina į karusą tą autobusą užsako ir visi varo su autobusu tenais, nes tipo po išleistuvių važiuoja ir prisidaužia. Nu tokia tradicija, kaip ir būdavo. Kur turėdami... Žinai, kad įstotum dievam kažką paukotų. Mhm. Čia kad kaip prieš kiekvienas išleistuvės turėdavo filmuką pažiūrėti, kur parodydavo, žinai, su angelos sparnais apkabinta bičia, metai, žinai, parašyta Andžiai, prieki pakėlęs motociklą, dviračio, tai va, pakėlęs gifas pirmyn atgal, kaip malka iš vieną smūgio perkerto ir, tipo, žinai, dar kažkas, tipo, kaip atidengia kiberą ir jo galva užkasta iki čia paplūdimi, žinai, ir tipo, tai va. Gale verkia viena pana, žinai. Lajų, ant lajų tako nuotraukai. Ant lajų tako. Basas eina per šiškas. Su draugeliais taip kojas stato ritmingai iš šonus, taip apsikabinę visi. Tas kaip palangojant tiltą keturiesią pripisę. Jo, ir taip žiūri, ir visiems ašaras bėga, tada ten mergina, kur ten, žinai. Bet keturiesią pripisę ir matosi, kad vienas laiko vieną didelę kolonkę, kur jie, nahui, groja ant tiltą kitiems savo muziką. Jo, ta, kur laida iš mašinos atsitempia, žinai, kur prailgintuvų prijungta pilna. Ir tada pažiūri šitą graudų dalyką, kiek žuvė mokinių. Ir tau tiesiog statistika jungia, kad ten, žinai, 300 mokinių nuo šiam 8 vidurinės įkūrimo žuvo autovarėse. Gerai, tik įdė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 d
apie Andrių. Andrius džiaugtus, kad jūs pasirinkot. Norėtų, kad jūs dabar gertumėt už jį. Lėt, koks yra šitas dalykas, kad visi žino, ko lavonas norėtų, kad mes darytume, ne? Taip, tu nenorėčiau. Vat jeigu, žiūrėkit, fucking susitariom, davai. Tas visą laiką. Jeigu mirsiu pirmas iš mūsų triulės, ketveriulės, ir tipo, kas nors ten ateis ir koks Paulius sakys, darom pasirodymą, nes klaimas to norėtų. Ne, aš jums neleidžiu turuoti pusę metų. Ir blėt, arba jūs turuojat, ir tipo, arba jūs negyvo, ir tipo, vis mantė sėdės su juodu nuometu, jūs, žinai, su naujų vyru. Reikia savo norį iš publikos. Jo, su naujų vyru žvengs jūsų pasirodymus. Negali jokių. Nefunkcionuokit kaip žmonės, nemumodinkit nuo manęs, žinai. Aš norėčiau pasakyti, va čia irgi toks vis tiek įrašas bus internete, daug žmonių matys, kad aš savo testamentą norėčiau pasakyti, kad aš nieko nenoriu. Ir dabar nakui sugalvokit, kaip mane palaidot. Aš tiesiog viskas, ką sakysit, Jonas norėjo, tai nenorėjo. Viskas bus melas, ką sakyti. Ten aš buvau girtas, ten aš buvau paveiktas senatvinės silpnapratystės, notaras su mano ranka pasirašė paėmęs, nes kur net nereikia, naktau su žmogaus kito ranka pasirašinėt, pats pasirašinėt. Paprastesnis būdas padirbt parašo yra, negu žmogaus ranka varinėt, kuris neveiksnus, seni, tu įsidedi papildomą daiktą.
projektą, taip, va, ir tu valdai, ir jūs tipo... Tu kaip čia, kaip perki būtą per tarpininką, nereikia to tarpininko. Taip, šiandien, tiesiog ateik pas būtą ir būtas tavo. Taip veikia, taip, nusiraškyk. Tai vadinama, supaprastinti, taip, supaprastinti. Būto raškinimas, tai vadinasi, šitas dalykas. Tiesiog eini į būtą, pasikeiti spyną ir... Taip, pasikeiti spyną. Jeigu 5 metus nieks tavęs neiškrausto, viskas jo, tavo. Išgriauni skylę vidury sienos, kur po to kilimu užklijuoji. ir jeigu kalbant apie brokerius, tai kuo brokeris plonesniu balsu sako minusą, tuo jis didesnis. Nėra tas miškinis pagelti, žinai. Kuo aukštesniai oktavoj bičas, tu žinai, kad rozetės viduriai dabar taip išlindė ir tipo... Ir paveikslo akis seka tave, žinai, bet nenusėjo. Veidrodžio išvežti negalim, nusižudo kiekvienas, kuris pamanda veidrodį išvežti, žinai, bandėm sudaužyti veidrodį, tai broliui pradūriau galvą. Išleistuvės ir pastebėjot vieną dalyką apie laidotuvės, jeigu iškišnekėjot, kad jeigu būna, tarkim, gan jauno žmogaus laidotuvės, tai būna 2 komentarai vis laiką apie tas laidotuvės. Kur sako, nu visi jau labai liūdni buvo, no shit Sherlock, visi labai liūdni buvo. Ir muzika, tokia jaunatviška muzika buvo paleista. Nes grojo jo David Guetta. Money, get rich, or die trying. Didžiai mamainą, jo. Kviečiame visus į šokio aikštelę. Išleistuvės, laidotuvės. 2012. Kasetės pardavinėsiu prie durų. Kapiniu. Sugražinsiu mus prie išleistuvę. Aš atsimau, kad kai mano išleistuvės buvo dar, aš jau galėjau gert. Ten kominiai visi buvo. Aš su Matiekos mokytoje geriau. Visos išleistuvėse visi būna kominiai. Nes va... Aš su Matiekos mokytoje geriau ir šitą atsimau labai. Yra va čia tas mokytojų tipas, kur visą laiką buvo toks griežtas, bet paskui per išleistuvės pamatė, kad jis geria su tėm, tai maladėts. Mhm. Kas iš tikrųjų yra susitaikai. Nemaladėts. Mokytojas su mokiniais geria diktinę. Taip, taip. taip, kur taip stačiai pila, kad tas auksinis žiedelis esantis ant propkės talkatuoja, žinai, nuo tampimosi pirmin atgal burbulų, tipo, tas, kur visiems taip neatvertęs, išpila, kur ant staltėsės palieka, žinai, tris žviežiančius gabalus. Man tai išleistuvės vedė Stonkus. O, prašau. Įdomus dalykas. Ir mes jau su Stonkum kartu humoro klube buvom. Čia iš viso buvo keistas dalykas. Mes, man buvo 19. Jo, čia buvo mano humoro klubo pirmi metai. Tai mes jau šitą darėm, bet aš leistuvėse neprisigėriau. Ar aš žinau, kad čia dabar, čia mano problema, bet čia ne tų žmonių, su kuriais aš mokiaus, nes mano šiaip klasiokai didelė dalimi faini žmonės buvo, bet aš sėdžiu, tai va, tojose išleistuvėse ir man toks momentas, aš 13 metų šito laukiau ir aš tiesiog atsistoju ir išėjau kažkurio momentu. Taip, pabuvau su visais ir tiesiog išėjau namo. Čia mano linksmoji patirtis išleistuvė, nieko, nepjovėm kojos, kurvai, žinai, nes nesukom vištai galvos dar kažkas, nemušėm, žinai. Bet aš dabar kaip pagalvoju, kad nieks ir nevyko per išleistuvės, mes atvarėm, pagros šūdino grupę kažkokią ir mes atsigėrėm ir visi važiavom atgal ir viskas. Mhm. Nebuvo nei 10-mečio apdovanojimų, 10-mečio impressioną nebuvo, 10-mečio jakingiausio nebuvo mokyklas, 10-mečio prezidento nieks nerinko, tipo iš visų tų laikų, kur mes buvom. Tai išleistuvėse dar visą laiką būdavo kalba, ten būdavo, nu ir ten direktorius ar dar kažkas, arba jeigu jau tavo klasės, tai tipo auklėta visą laiką kažką pasakydavo, tai tas... Amžinoji, kad vaikai žinau, kad sugrįšit mane. Jūs visi dabar atrodo ir ten panos verkia kai kurios tos džindzelaižės, žinai. Auklėtai. Kaip žuvė autoavarijoje, žinai, kur dabar prie praveniškių tau tipo vaidenasi, žinai, kur turi sudegint kaulus jų, kad atstotų nuo tavęs. O bičiai galėtų tiesiog Fortnite šokį tą flosiną, blėt, pagaliau, ištrūksim iš šitos. Ir bičiai pečiais daužiasi. Galės už elektrinės eit, rūkyt ir... Pohui bus, ar pamatys kažkas, ar ne. Aha, už boilerkos. Taip, taip. Į žaibo ženklą cizas gesina. Taip, taip, taip. Tai vat mum irgi ir mokyti, ir auklėtos, kai vaikai jūs ateisit manęs lankyti ir visą kitą. Ir po to buvo tas dalykas, kur mum visus metus piso proto, kad mes esam blogiausia
klasė jos, nes jos prieš tai buvę dvyliktokai vandenį vaikščiojo, visada vandenį vynų versdavo, tipo žuvies padaugindavo visko, tipo skriedavo virš žemės, va tiek va visą laiką. Jeigu apipildavo į vandenį arba nutelą, tai nubėgdavo, žinai, nu, jau, kaip, nes jie nanuoti gimdavo. Tiesiog geresnė klasė, visko geresnė, mokydavos, nieko blogo nedarydavo. Ir tada esu kažkada užėjęs vėl į savo klasę, tai man tą patį irgi sako. O jūs tai auksiniai, va, tie tai buhamūrai sėdė. Ir aš stoju prieš klasę, o, va, va, geriausia mano klasė. Ten, o ten, nu, mane tikrai norėdavo perdurt, žinai, mokytoje, kur ankiek aš nesimokydavau ir aš nedarydavau dalykų. Ir taip, va, va, Dominikas, jis velnių priedės, bet pats gudriausias buvo, žinai. Ir buvo tas, tai gal nori porą žodžių klasį pasakyti ir matai, kad visi plėt, pašau, na, nesakyk nei vieno žodžio. Pavyzdžiui, pas mūsų auklėtoje būdo, tai jinai sena buvo, tai jinai vis laik mum primindavo, kad mes irgi sensnam. Man yra 18 metų ir vis laik ateina, tipo, tenais, jeigu diena, ne, tipo, jeigu kasdien tu gautum tenais po 126 tūkstančius dolerių ar kažkiek, kaip tu juos išleistum, tai yra kiekviena tavo dienos sekundė ir tipo atsminka tu sensi ir aš, taip, kur tave bando įgazdinti momentą. Jo, jo, kad tipo, mes irgi jau seniai esam ir tipo, čia mum irgi pizda bus taip pat, kaip jei artrito susirgsim. Ką? Vis laik šitą įvarnėdavo mum. Aš esu daręs stand-upą vienos iš savo mokyklų išleistuvėse. Tai never again, brother. Va tiek aš jums pasakysiu. Tough gig. Aš atvariau, buvo Forum Palace'e. Bet žinot, tas, kaip ir mes, kai darom stand-upą ir tipo sakom, varom į areną, jūs arenoje darot, jo, mažajam kambarį, žinai. Tai va, irgi buvo Forum Palace'e paimtas ten, va toks va, ir aš atvariau ir niekam neįdomu. Tas, kas mane pasamdė, tik vienas žinojo mane turbūt, o ten dvyliktokai, nei ten žino mane, nei nieko. Nu tai, nu, čia buvo senai, čia buvo prieš kokius, nežinau, 6 metus kažkas tokio, ir ten nieks manęs nežino, dzin visiem. Ir, po to, ir buvo vienas bičas, kuris buvo kažkuriam iš mano pasirodymų ir jisai pradėjo mano bitus pabaiginėti. Aš sakau bairį ir jis pasako punchline už mane. Ir jisai va tai visą laiką, aš sakau gerai, gerai, aš ant scenos. Ir jisai toliau sako ir tipo, aš tipo, pabaigiau, susirinkau pinigus. Tai gal Dominikai dar nori čia atėjom, aš čia ten kimštą žąsį turim. Ne, tiesiog peščiom išėjau namo pasivaikščiu. Ne, ne. Prasiblaškyt kažkaip binerį įbridęs jau iki pusės klaimus. Taip. O dabar, kai vis tiek jau šūlė ir pabaigėt ir dabar iš clear, iš toliau žiūrėt, ne, į savo klasę. Galėtumėt išskirt kažkokius klasiokų tipus, kuriuos, nes tuo metu, kai mokydavaisi, atrodydavo, kad turi savo klasę ir vatinai tokia ir yra ir viskas, o, pavyzdžiui, po to pabendraudavai su kitais klasiokais arba pabendraujai su žmonėm ir supratai, kad visi turi X klasioką. Ta klasioką. Ta klasioką, taip, taip. Tai pasidalinsit. Ger, mano pirmas yra, kurį mes biškiai buvom apšnekėję, tai tas bičas, kuris blėt su traukiniu keliavo į mokyklą. Buvo, aha, kur kad nežinai, kur gyvena, taip. Rasose. Kur? Rasose gyvena. Kazantipė. Taip, taip, kur 4 ryto autiko laukia, kur bičas gyvena paštininko ritmu, žinai. Kur nemato dienos šviesos. Bet tikrai yra paprastesnių būdų mokytis, negu su traukiniu važiuoti Lietuvoje į mokyklą. Taip, taip, buvo toks vienas klasiokas, kur važiuodavo iš Naujos Vilnios. Tai kur tipo 2 autikai, jeigu į pirmą įsėdė, tai būni 4 ryto mokyklo, jeigu į antrą įsėdė, 6 vakaro. Du reisai ir tipo iš stalų sukaltas pastatas ir aš tipo pasakiau kažkada, kur tipo išsiskyrė tėvai, bet spinta atskyrė pastatą. Na, vienam šikanas, kitam virtuvė. Tipo. Taip. Ta mažiausiai išskirtinė klasiokė iš klasės, kur jeigu jinai neteina į šūlę, jai niekas nepisa proto, nes tiesiog nežino, yra jinai ar nėra, aha, ir visiškai vienodai. Mano viena klasiokė, kuri tiesiog atrodo kaip normalus žmogus, jinai yra normalus žmogus, visom prasme jinai yra normalus žmogus, ir buvo normalus žmogus, bet nu, tu negalėtum papasakot, kaip jinai atrodo. Taip, lyg, lyg su akiniais, aš dabar kiek atsimenu, nu, žmogus kaip žmogus ir lyg su akiniais, ir jinai, mes neteidavom ten, pavyzdžiui, į šūlę dieną, mums atrašydavo žiauriai pizdako. O jinai neįdavo, pavyzdžiui, 2 savaites į šūlę ir ateina lyg niekur, niekur, nieks neatsimena, kad jos nebuvo. Taip, kur tai žiūrė. Tu žiūri, tu nesupranti, ar čia po tankų žuvusi auka fotkiai, kur, nes tu ne, nu, net pažįsti. Taip, tikrai, tiesiog neturi bruožų žmogus. Aš pradėjau irgi galvoti dabar per visus klasiokus einu ir aš nebenu, tipo, jeigu fotorobotą reiktų daryti, blėt, visų vienodas būtų. 2 akis nos. Surasim. Vidutinę ūgę. Tamsiai apsirengę. Vidutinio kūno sudėjimo.
Visi turėdavom tą klasioką su visą laiką keistais sveikatos sutrikimais. Kur visą laiką tas toks, kur kažkur mokytą langą atidaro, jis jau inhaliatorių krato. Žinai, pas tuos tipo. Ir buvo pas mus toksai, plemba, Kazys vardas berods. Ir pas bičą buvo, atsimenu, toksai gumbas čionais. Ir mes, ir pas jį didėdavo ir mažėdavo. Visai būdavo. Ir jis ten pas jį kažkoks nervinis dalykas buvo. Nu, tipo. O didėdavo, mažėdavo... Matydavosi skirtumas, šiaip žiūrint, kaip jis mažė arba didėjo. Nebūdavo, kad pas jį ten varlės kaklo nebuvo, bet pas jį tiesiog atėna ir jis pas jį didesnis. Kažkada mažesnis. Okay. Ir dar kažkas. Mm-hmm. Ir pas jį būdavo visokių keistų dalykų. Jis visą laiką nuo kažko susirgdavo, jį pasimdavo anksčiau, dar kažkas. Ir aš atsimenu, kažkada jam, jisai sakė, jam kojas labai skauda. Nu, ir sako, man žiauriai skauda kojas, mokytoja, man labai skauda pėdas, aš, nu, ir jis jaučiu bandė išsimuistyti iš varimo, iš buvimo klasėj, ir jį nuvedė pas seselę, ir jis grįžo, ir jam pasirodo nagus nukarpė, nes pas jį augė nagai buvo. Okay. Kevra, va. Ne triochlo, tikrai, čia buvo... Bet tu nori pasakyti, kad ir ta gumba jisai kažkaip apsifeikino, ne? Tai ten nėra, kad iš ten tiesiog kamuoliuką prarijas. Aš galiu tiesiog pasakyti visiems žiūrovams, mes šnekėjom apie klasiokus, kurie visi turi. Aš pasakiau apie bičią, kuris su traukiniu važiuoja į mokyklą. Klojums, o žino tą klasioką, kur blėt su gumbu, kuris didėjo mažiai ir jis nakui nenskarpęs nagų? Kur jaukų kojų nagai. Ir paseselė jam iškarpę grįžo ir viskas normaliai, ir jam kojų dabar nebeskauda. A ne, bičiai? Kur priskridęs, kur prie žiedo priskridęs su ilgus traubliu bandai išgert. Taip, turi tą klasioką. Nektar čiulpystas. Aha. Gerai, jeigu čia tavo pirmas, aš laukiu sekant. Kazimiera Libri. Visi turėjom tą... Gražią klasiokę, kurios atvažiuodavo bičias su mašina pasimti. Kur anksti papai išsikaldavo, aš turiu, va čia buvo mano ta klasiokė. Ta, kur 16 atrodo kaip 22. Aha, taip, kur greitai seksuališkai pradėdavo bręsti ir būdavo pirmasis vankas į klasiokę. Nes iš pačių klasiokės yra, tipo, mes visi angelai neturim lyčių ir tada kažkurio momentu kažkurios greitesnės būdavo, žinai, ir vienas kokios būdavo tokios likdavo. Kaip ir ten bahūrai galbūt sūgė. Ir būdavo ta viena, kur viena išeidavo ir po vasaros grįždavo seniorita, žinai, kur vaidindavo, kad nesupranta, kad ten jau, žinai, subrendus visą lytiškai ir visą kitą. Ir ten, žinai, gerai, kontrargumentas tam šitam. Vis laik būna bičius, kuriam 7 klasį barza želt pradeda. Ir jisai jau 9 klasį visiems alko gali nupirkt, bet per išleistuojas jau praplikęs būna. Kažkaip vis per greit visą tą praeina. Rankas užėlė jau, taip. Tas klasiokas, kur labai anksti dragzų visų pabandė. Kur mes buvom... Gerai, vardą gal nesakysiu. Mes buvom 9 klasį. Tai sakyk jau, jeigu taip narkotikus klasė, ar būtų miręs jau paskirtas. Ne, gyvas. Ir jisai, tipo, kur mes... Vakar buvau privažiavęs gyvus. mes tipo, 9 klasėj ir bičas, pavyzdžiui, pasakojo, kaip ratą valgė. Ir tu iš pradžių būna tas dalykas, kur tu galvoji, kad čia bičas tau pasakojo, kad rūkė žolį ir matė ponį, žinai, nes va tas vis laikas buvo. O tas vienas, kur ten jau fotkė iš tundros turi, žinai, kaip jį po striukę prasnykino, ar dar kažkas, nu gerai, ne iš tundros, bet buvo va, pas mus va toks va vienas bičas. Okay. Tas buvęs bjaurus bičas, kuris dabar sėdi Norvegijoje kalėjime. Aha. Ir jis turi Facebook anketą, kur yra Ryčka Ryčka. Aha. Bet jį Vytautas vardas jo. Taip, aš blema, net nežinau, ar šitą galiu sakyti dalyką, nes buvo bičiai, kurie su teisėsauga prisidirbo. Vieną apiplėšimą įvykdė garsų tariamai, nežinau, kaip ten yra, kas ten vyksta. Bet mano va, tokie ir klausiaukai, kur buvo, tada dingo ir tas, kur jau prie, matai, kad nelietuviškas peizažas Facebook'o fotkiai, žinai, namelį ir eina į kalną taip į viršų ir bičas taip, va, žinai, va, taip va, nusifotkiai, nes už nugaras rankas tai va laiko. Gerai, aš dar vieną turiu, tai aš vadinu jį klasiokas teisininkas, kuris, blėt, galvoja, kad viską žino geriau už kitus. Tai, pavyzdžiui, tipo, visi laukia pamokos, praeina 3 minutes, hebra, žinok, 3 minutes net tie mokys, mes dabar teisiškai galime eit lauk iš šitos pamokos ir mum nieko nieks negali už tai pasakyti ir tą leisdamas laip susitinkimo, kad, oh, fuck, tipo, ir kilio atgal. Tas mokinys, kuris visą laiką labai gerai mokos ir žiauriai stengiasi, bet
tu vieną kartą jam gauni ragą į pistą. Nežinau, ar leitinat, bet buvo klasiokas, kuris Vilius, kuris žiauriai gerai mokinosi. Ir jisai gaudavo devintukus, dešimtukus ir jis vieną kartą neperskaitė knygos. Ne knygos, ištraukos, kurios reikėjo, o aš vieną kartą perskaičiau. Aš tą dieną aš niekada nieko nedariau ir aš tą dieną kažkodėl perskaičiau tą ištrauką. Ar mama pasakė daryti, ar dar kažkas. Perskaičiau ir jisai wingino atsisėdęs tą pastraipą ir mokytą klausinėjo ir sako, tai ką tenais, neatsimenu, ten Emilis iš Lionenbergo, žinai, ką jis darė su ta tešla. Ir jisai... kepė duoną. Ir aš, ha, valgėjus ją iš galo šitą tokį. Ir tipo, visi pašoko mokytą, gerai, gerai. Tai tipo, pažymį, parašykit dar kažką, žinai. Ne. Aišku, visi visada turim tą klasioką, kuris buvo gudrus ir kuriam gerai sekėsi ir kurį dabar visi matom, kuris geresnis už mus ir darbu ir visko, kur aš esu, nu, visą laiką norisi tikėti, kad jeigu žmogus gražus, tai jis debilas, žinai, bet yra gražių, protingų, talentingų ir žmonių, kurie tiesiog, nu, vat, skrieja visą laiką pažemę. Ir būtent tokių žmonių, jeigu turėjo tokį kitokį klasioką, labai ieško ovoko. Taip, čia Dominikas dabar sformavo, jeigu jūs negražus, tai jūs neikite. Jo, jeigu esate mažiau devyneto, tai ten kaip Playboy Mansion'as, taip, tai ten turi pro skenerį praeit, kiek pas tai geležijas kraujyje, ir jeigu biški mažiau, tai duoda hematogeną, ir jeigu vis tiek neina. Tai... ten per darbo pokalbis makro kampą matuoja. jo, tikrina, kiek tušinukas įskylęs, makro įsikiša, Travoltas. Jeigu ta, tušinukas Austria stovi. Prideda. Prideda, jo. Tikrai. Fibonacčio spiralė prie veido. Per kalkę žiūri, kiek gražiausio žmogaus pasaulyje. Ar įtelpi į rėmus. Taip, va būtent. Ką pasaulietiška įmonė. Dovido Šamrajus, sujungia. Taip, kur, žinot, kur tipo visi, kur sujungia tipinį pasaulio veidą, arba ten tipinį Ukrainos veidą, arba dar kas, tai visus pasaulio veidus sujungs Dovidas Šamrajus. Gal. Tai ir tikrai šitą dalyką daro pasaulietišką, fainą įmonę Ovoko, kurie, ta prasme, samdo ir fainų žmonės ir nori, kad jūs tenais būtumėt. Ir jeigu turit krūtų skilsų, tai būtinai nusiųskit jiems savo prisistatymą ir jie netgi mums labai glaudžiai dabar bendraujam, shoutoutas Aivarui. Ir jie dar pasakoja savo istoriją vieną, kad jie dar anksčiau turėjo senesnį ofisą Gėlių gatvėje. Visą laiką yra ta gatvė kažkur Vilniuje, kur nežinai, ar yra tokia, būdavo vasaros gatvė, kur aš bet Gėlių gatvėje daug gėlių yra tokių augančių. Jo, apibūna, taip, Gėlių gatvė. Aš nesu buvęs Gėlių gatvė ir aš nesu buvęs vasaros gatvė. Visą laiką sakydavo vasaros 5. Antakalnį, man atrodo, kažkur tai, ne? Vat nežinau, sakydavo vasaros. Tave, jeigu tu, Gėlių gatvėje plaštakių daug skraido, man atrodo. Jeigu tu, taip pasakydavo, jeigu tu dabar išsipisinėsi, mes tavai vasaros 5 išvežim. Taip. Ir jie, žodžiu, turėjo Gėlių gatvėje ofisą. Ir, bet čia dar toks, ta pradžia, kur jie ten ant padangų stalas pastatytas, žinot, kur tie visi dalykai, kur reikėjo susistatyti erdvę, kad būtų patogu ir pati pradžia. Vietoj futbolo šmogeliukų kamštelį, žinai, anaus dar. Nu, tipo, from small beginnings, žinai. Ir gavosi taip, kad visi hebra liko sėdėti ofise, nu kaip visi, pagrindiniai keturi hedai liko sėdėti ofise, nes ten susiginčiojo apie programos optimizavimą, dar kažką, ir nenuėjo miegot. Ir visi tenais miegojo ofise, neišėjo iš jo. Išsimetė pamarskomų tipo vaskyčiai, kuriam galėjo lovos tenais miegos. Žinai, tas, kur bičai turi visą laiką vieni, kur negali spūnint, negali nieko, negali liestis, bet pėdomo taip susinert, tai galima, žinai? Kaip aš čia girdžiu mažiausiai tikėtiną istoriją bičio žmonai, kur pamatė fotkės, kad jisai su draugeliu dar be laižosi tiesiog. Žinai, kaip pas mus, nasosas ant kaklo, ir pas draugelį irgi nasosas, ir jisai sako, žinai, mes pradėjom padangos mažytę. Draugelį padangų ir įdienau ten kražę. Jo, tai va, ir sakė, ir jie pasakojo, Aivaras, kad buvo labai sunku paaiškinti atėjusiems darbuotojams ryte, kodėl, tipo, bičai pliki miega ofise. Ir man yra lygiai tas pats buvo, aš esu, nu, ne tas pats, čia nebuvo, ne nuo darbo. Visiškai skamba kaip tiesiog darbo istorija. Ateina, pasiliko išgerti, sprendė problemą, liko du bičai, ateinams ir tai darbo. Du bičai nuogi ant sofos miega. Ne, tikrai čia... Nuo penktadienio iki pirmadienio pasirinko. Pirmadienį. Prie lovos kandonų primėtis. Kandonas kietas, rūdės. Kietas kandonas, jo numestas prie lovos. Tu
toks, kur nuo kilimo atlop gandoną turi, kur atlop yra tokiam dulkiam. Žinai, man tai yra, tai buvo, bet aš čia nebuvo nuo darbo ir čia nebuvo, kad aš optimizavau programą, žinai. Nebuvo, kad sėdėjau su programeriais ir ginčiausi. Žinai. Aš norėjau sakyti, kad kriaukliai dar vanduo bėga, kur bybį prausdavo. Tokia maža srovelė ir kur pataiko tiesiai skilutė iš aštuonių. Ir negirdėjom. Tiesiog taip tyliai vanduo bėga, kad negirdėjom. Tai man yra buvo, kad aš esu bare, kai dirbu, esu užmigęs ant baro. Nes išėjau iš baro ten ketvirtą ryto ir turėjau septintą ryto kažkur ten priimti pristatymą šito alkoholio. Ir aš atsiguliau ant baro. Tiesiog aš nebegalėjau ir aš tiesiog priguliau. Ir tas, kur aš... Ne tai, kad tu guli ir tu bandai užmigti, bet tas, kur primerkė akis ir mane žadino. Jau kurjeris po poros valandų. Ir žiauriai gėda buvo. Taip, mane bičas atvežė salaus bačką, bandė... Tu užėjai į barą ir miega prieš tave. Net neužrakintas baras, savo ne, ne. Tiesiog, kad, tai va, kad užėjai, kad galėtų kurjeris užėjai. Va, čia yra mano visas dalykas. Tai vat... Kad jums nereikėtų miegoti ant baro, bet kad dirbtumėt vietoj, kurioj norisi miegoti, kur tu norisi bendradarbis miegoti, kur norisi lėkti per naktį. Kur kaip tie daivaro draugai visiškai atsitiktinai. Ir tiesiog du bičai su kaubojų kepuriam kažkodėl. Tai jeigu esat krūti SEO specialistai, SEOšnikai, SEOfilai, SEOliumbai, žodžiu. SEOlinizantai. Jo. Ir jeigu dabar raukot kaktą ir galvojat, kas ta SEO, tai tikrai čia ne jums skirtas dalykas. Ir, SEO specialistai, rašykite į jobs.ovoko.com. Tenai siūskite savo prisistatymą, Ovoko jūsų laukia, nes dabar jie yra dideli krūti, nes iš viso šito... Iš ko mes šaipėmės iš šito dalyko, esmė pagrindinė yra ta, kad jie turi darbo etiką, kurioje, kad jie nori dirbti, jie nori auginti dalyką, jie yra krūta didelė įmonė dabar ir labai laukia jūsų aplikacijų. Ir domenų analitikai, programuotojai ir kitokie tech darbuotojai. Taip. Visi laukime. O dabar, manau, laikas mums pailsėti sekundę. Taip. Taip. Aš manau, kad dar taip pat atėjo laikas biški patyzinti žmonės, ane? Nes reikia priminti, kai ką kas buvo anoje Vaido ir Klojimo laidoje. Tai anoje Vaido ir Klojimo laidoje mes skaitėme gautą laišką iš moterų pataisos kalėjimo. Panevežyje ir penktoje pristatėme. Serijoje galite pasižiūrėti, pasiklausyti, kas nematėt. Ir ten bręsta labai dideli neramumai, bet panašu, kad mes juos truputį aptvarkėm, nuėdami pas Karlį ir Stonkų į podcastą. Ten susiformavo dvi moterų grupuotės, vienas yra Vaido ir Klojimo fanės, o kitas yra Stonkų su Karlį ir jau labai kilo didelis erzelis ir sumuštis, nes dabar podcastų eroj, kas yra klausomiausias dalykas kalėjime, tai yra podcast. Ir sakoma, kad kai kurių podcastų apie 9% peržiūrų sudaro žmonių iškalėjimo aparatai su generuotos peržiūros. Nes jie YouTube'as skaičiuoja nuo 30 sekundžių, o jie žiūri ir kai praeina prižiūrėtas, turi išjungti. Ir tada vėl žiūri kelias minutes. Kai žibinto šviesa pasiekia tave. Ir jie pridaužo podcastams po 400 tūkstančių vijų su tokiu būdu 40 moterų pataisos. Jo, kai tau korišė per skylę pelytę įleidžia, kad ateina jau žandaras, žinai, taip? Taip, o, viskas nebegaliu. Taip, taip. Tai suderinom interviu su laiško rašytoje. Taip. Ir interviu vyks ne raštu, o balsu. Ir nesigavo laiko suderinti iki šio podcasto, tai aš jį darysiu po, jau, jeigu konkrečiai, tai po 2 savaičių 4 dienų. Ir sekančiai laidai tikrai paleisim įrašą ir pristatysim. Bet to sudėtinga tokius dalykus šiaip yra suderinti. Nu, kalėjimas. Taip. Jo labiau dabar ta visa situacija dėl pandemijos ir... Jo. O moterų kalėjimui kitokie nei vyrų? Ar ten irgi yra ta hierarchija? Yra, viskas yra. Jo, bus labai įdomu išgirsti šitą intervą. Taip. Kaip atrodė jūsų gyvenimas po mokyklos, jau po išleistuvių? Kaip? Aš asmeniškai vis laik galvojau, kad aš ne Lietuvoje gyvensiu po mokyklos, bet tada atsirado humoro klubas, Klojimas sako, teik, duosi 12 tūkstančių eurų, darom podcastą. Sako, gerai, pabus dar. Dar duodu 2 metus Lietuvai. Paskolą pasiemu net nelogiškai, neturiu pinigų, žinai tas, kur pasiemu greitai kreditą, žinai, dar ką nors ir tipo žmogui, prašau. Nusiperku daug duomenų už $500 bitcoinais ir tiesiog mėginu paskolą simti visų vardai. Ir
Sakyk, jau kažką pasvėlas. Ne, man buvo įdomu, ar jūs neturėt tų gap year'ų, to tipo tarpo metų, kur išvaro vienas klasiokas į Jamaiką ir tipo ten zenė, ten ant tiek paprašiau viskas, ten šypsas, visi ten kokoso per pusę perdaužė, dezinteriją pasigaunė. aš turėjau panašiai gap year'ą pasidaręs, bet jau kaip pastudijavau 2,5 metų, tai pasiėmiau akademinės ir sumaščiau, kad už Europos Sąjungos pinigus galiu varyti kitas šalis ir gert. Okay. Į projektus tiesiog. Savanorystės projektus? Ten Erasmus Plus kažkiek projektai, kur tu atvarai, tipo, tema būna, pavyzdžiui, apie subkultūras. Okay. Tiesiog. Taip, apie ją karpydavot visi odą, kad įmau suprastumėt. Yeah, yeah. Emo workshopas buvo su peiliukais. Turėdavot užsidėt fišnetinę pirštinę per pirštą, nesuplėšydami, žinai. Yeah, yeah. Ir turėdavai mokintis fišnetą sukliuot su peršviečiamu nagų laku, žinai. Yra žiauri, daug tų projektų pravažiau ir man tipo niekad tai nekainavo. O kokias aš šalyse tu buvai? Aš buvau Čekijoje. Wow. 3, man atrodo, kartus. Buvusioje... Mes taip gerai prisivalgėm. O ką valgė? Kniedlichus. Blet, koldūnus 3 kartus. 3 kart per dieną koldūnus. Vieną kartą senam pieniam ir kitą batoną. Batoną, pizda, tokie sotučiai vaikai. Nu, tai kur dar buvai? Tai va, buvo 3 kartai. Sorry. Gali sakyti. Per tualetinio popieriaus ruloną prakirdavo batoną, kad būtų patogaus diametro. Senė susipresuodavo, valgai. Tai va, kalorijų pilna. Gali visą dieną po to nevalgyti. Senam pieniam ir kitas batonas. Kas yra senas pienas? Jisai surūgęs? Ne, senas. Tiesiog. Bet tai jis blogas. Senas tai nereiškia, kad blogas. Tai kas jam yra? Kas yra? Fizruko frazės, o ne? Senas nereiškia blogas, o ne? Prie manęs tas fizrukas klasiok yra sakęs, sako, jie, vat, sako, jie gali daug kartų per naktį. O aš, sako, galiu vieną, bet gerą. Taip, visom prie liūdėm, tai prie mūsų sakė mūsų klasiokį. Mašinų. Okay. Turėjo tai kažkada tapti dalykų, kurį kažkam paskundė ar dar kažkas, nes mitių skandale, kai buvo banga, tai negirdėjau. Kad būtų mokytojai, bet šiaip čia yra... Kad tai yra seksualinis mokytojas, tai atimsi. Ne, bet seksualinis, yra seksualinis... Kad tai iš pizruką atimsi? Šokdynė. Švilpuką. Švilpuką, pusę kamoliuką iš švilpuko išimsi. Pusę tinklinio kamolio. Tai taip, bet padarysi gal, kad nebemokytų žmogus toks. O ką jis, bet kur dėsi žmogų? Jis ką jis, kokį dar įgūdį turi? Šiaip būdavo, mokytojai turėdavo dvi specialybės. Viena būdavo ten kažkas, taigi kūno kultūra su geografija būdavo. Nepamena šito? Profkiai būdavo 2 specialybė. Taip, taip, neekni suproto. Kvadratį negali išdaužti, kol nepasakai Mozambiko sostinės. Būdavo lietuvių ir etika. Atsirašiu. Aš vis laik šitą darys, kai nepagauna mano bairį. Atsirink žmonės, kur man jėkinga. Reikia tik vaidučio bairių kompiliaciją išdėžį. Tai tokie kaip karoliai. Ir Dominiko akį, va taip, va kišu su pirštu. O 2 specialybės, tai buvo lietuvių ir etika mokėdavo. Tada kiti būdavo 2 mokytojai fizinio ir geografijos, kas buvo labai keistas. Ir dar kažkas buvo. Matieka fizika buvo dažnai. Jums nebuvo šito dalyko? Bet čia aukštesnėse klasėse jau? Ne, tai būdavo, kad mokytojai turi 2 specialybės, bet tai būdavo, ar moko 2 disciplinas. Jo, bet jos būdavo tokia programa, man ar, ne, manau, žinau. Ne, bet aš bandau, nes man liktais, nes aš girdėjau šitą dalyką, kad buvo toks dalykas kaip 2 specialybė. Nu, nes, pavyzdžiui, būdavo, kur moko istoriją ir pilietinį ugdymą. Ir tas mokytojas galėdavo pasirinkti istoriją ir pilietinį ugdymą. Gal yra kažkas tai sujungti, nes... Man atrodo, aš negarantuoju, kad tai buvo, bet bent jau atsimenu, kad šitos dalykos. Tai va, Turkijoje 2 kartus buvo. Okay. Kipre ir Vengrijoje, tai man atrodo. Tai čia ta pati Turkija, Kipras. Ne toj pusė. Per sieną nešokau. Bet čia buvo tipo labai smagu, nes... O ką veikdavai? Gerdavau. Tiesiog nuvarai ir geriai? Tu nuvarai, realiai ten ale turi būti kažkokia Europos jaunimo programa, kur tu ten kažką išmoksti, dieną kažkas vyksta, tipo kaip pasėdi, ir tą vakarę tusini tiesiog.
Erasmusiai už papą taip laikydavo. Ar turi karštų rotinių patričių su kitų tautybių moterimis? Ne. Ne. Aš gert pradėdavau, žinai. Aš ten pergirdavau vaiktą, aš ten pirmas mėgot naidavau. Ten jau visi glamžosi, aš ten... Aš jau kitai dienai ruošiuos, man pristatymą reiks daryti. 19-20 metų. Apie fucking Lietuvos maistą. O tikrai, nu tai paglamžiai kokį ispanį, ar ne? Ne, ispanės ne. Ne. O tai ką paglamžiai? Nesvarbu. Lenkia. 19-2 metų, žinai, ir išvarai į, kaip į olimpinį kaimelį. Kur visi geria ir toli nuo namo. Kur nemokami gandonai mygtuką paspaudus, tipo, ir geria visi ir gyvena barakė tiesiog iš įvairių šalių žmonės. Kaip tavo gap year atrodo? Aš neturėjau gap year, todėl kad gap year yra... Gap decade turėjai? Ne, gap year yra tarp kažko, jeigu tu darai ir tada, pavyzdžiui, gap year'o pabaiga turi būti, jeigu ką, tai aš vis dar gap year'e. Jeigu kalbam apie mokslą, nes žmonės dažniausiai nuo mokslo gap year'ą ima, bent jau. Tai mano gap year'as buvo, kad aš stojau į aktorinę, norėjau būti aktorius. Ir aš prieš tai norėjau būti dailininkas, kaip mano mama, bet aš nepatiko man dailė iš tikrųjų, aš pieždavau, bet aš nenorėjau dailininko gyvenimo. Ir po to stojau į aktorinę, dainavau, šokau, deklamavau ir aš atsimenu, kad į antrą turą perėjo bičas, aš nenoriu būti that guy, bet jis buvo, jį atvežė mama su invalido vežimėliu ir jis ten visas tas va toks va ir, va, tas, ir jam atsimenu davė iš degtinės bonkės vandens gert, toks keistas vaizdas ir bičas perėjo į antrą turą. Aktoriniam ruošė? Taip, taip. Galima, kokius į vieną vaidmens atlikėjas. Ir jisai, taip, tas Stephenas Hawkingas laukė jūsų Lietuvoje, taip, ir jisai bičas praėjo ir props to him, nes jis tikrai turėjo, nes ten tais metais berods ar Kuršunovas rinko ar kažkas kursą ir tikrai nepaėmė šiaip sau, tu nepaėmė ant prikolo, žinai, žmogaus su negalė pabūti antram turė, jisai galbūt gerai deklamavo arba dar kažkas ir taip galbūt balsą ofigeną turi. Gal tai buvo X faktoriaus varžybos principų Taip. Ir aš tada neįstojau į aktorinę. Ir kažkaip liko dar tas dalykas, kad aš dirbu bare vis dar ir galiu dirbti toliau ir tiesiog likau dirbti baruose ir vegetuoti šitam dalykai. Ir tapai baro šunimi. Jokio skilo neišsinešiu už barą. Nieko iš baro. Nu, bet išmokai, pavyzdžiui, būti kapirinė, kas ką nepadarė pas pamamos. Taip, labai. Nu gerai, va, kokteilį moku padaryti. Tai gerai, gerai. Nu, va, trečią kartą bonkę pirmas mokinės daugiausiai. Gavai pakankamai pasitikėjimą savimi, kad eitum į humoro klubą. Gal. Turėjai pirmas seksualinės patirtis gyvenime. Okay. Buvai mėgiamas ir gerbiamas ir aplink tave burdavosi žmonės. Okay. Tai vis dar nieko neišsinešė. Aš jau daugiau negu aš buvau sugalvojęs. Aš tai atsimenu tik vieną, nes aš atsimenu vieną istoriją, kai bičas... Vienas buvo bičas, kuris buvo žinomas labai kaip vagiantis iš barų. Ir didelis dalykas su barmenais būdavo, kad jie vagė. Ir netgi vienas mūsų pažįstamas bendras, kuris barą yra turėjęs, jisai sakė, kad jis nusipirko barą. Ir sako, ten pasiskaičiuoja, kiek ten didžėjus, kiek tas. Ir maždaug kiek per mėnesį apytiksliai barmenai gali pavogti maksimaliai. Mm-hmm. Ir taip pat dar tiek užsimetė, tiek maždaug sumažinė atlyginimus ir taip pat tokius dalykus darai. Tai va, ir bičas buvo žinomas kaip vagiantis, bet buvo labai geras barmenas. Taip pat ten labai gerai varydavo ir visi kiti žmonės varydavo ten pasigerti ir jis ten uždirbdavo labai daug ir panašiai. Ir aš atsimenu, kai jisai žiūri vieną vakarą prisigėrė, jisai ėmė traukti iš kasos pinigus ir ant mūsų kitų mes uždarinėjom barą, pradėjo rėkt, kad imkit ir jūs. Ir pradėjo kišnumį kišenės, taip, badykit lavoną ir jūs kartu, va šitą, va. Mm-hmm. Ir aš žiauriai tą dalyką atsimenu, ir jisai vos nesusimušė su kitu barmenu, kuris boksininkas buvo, ir sako, dedi pinigus atgal, ir jam pradėjo kišt, ir ranka, va taip, va, senė, toks pat, kaip aš, tu čia visi, taigi ko jūs nenorit, ir jis tiesiog tiek girtas buvo, tu negali tiesiog kasos ištuštinti, tu negali ten 4-6 štukų litų arba eurų. Mm-hmm. Žinai, susigrūsti kišenės ir nieks nepamatys. pamatys. Tai vat šitas dalykas žiauriai strigas buvo iš barų. O kaip tau, nes tu metėjai univerą, mm-hmm. Kaip tu jautėjaisi iki tol, iki metimo univerę?
Man universas buvo realiai daugeliu dalykų, kad aš tiesiog pigiai Vilniuje galėjau gyventi. Mhm. Tipo, pem ten lito ar pem eurų ir tu gyveni, tipo, turi vietą, kur gyventi ir mėgini, tipo, kitus dalykus savo daryti, kuriuos labiau nori daryti. Bet tu pačiu, tipo, studijuoji, ten plauki pasrovi ir gal, tipo, daisi ir kažkurio momentu per daug ten susikupę neatskaityti dalykų ir, tipo, ai, fuck it, važiuoju į Rumuniją. O pritaikai kažką, ką išmokai tenais? Turi aš... skilsų, pavyzdžiui. Nu, va, nes... kiek tau kartų yra tekę tvarkyti ir ar iš vis tu turi kondicionavimo sistemą namuose ir dujotekį kiek kartų krapštai? Su meteorito šerdim, žinai, kur turi žinot su kokiam pirštinėm galio paimt pirštinėm, kad ištraukti šerdį. Įsižeminti, su botais turi. Taip. O tu, Jonai, pritaikė įgūdžius savo... Ne. Bakalauro tai nieko nepritaikė. Bet vėlesnės? Jo, vėlesnės, tai labai daug ką pritaikė. Magistro studijų, šiaip magistro studijas man labai naudingos buvo, nes buvo gamybos vadyba. Mhm. Tai daug visokių organizacijos darbo principų, žinių perdavimų, buvo paskaitos, buvo labai labai geras paskaitos. Ja. Nes aš, kodėl šitą dalyką klausiu, aš apskritai darbinimas įsėjimas į pasaulį iš po mokyklos, iš po, tiksliau, po univero, nu yra... sudėtingas dalykas. Žmonės dažnai irgi būna pasimę. Žmonės baigia specialybės ir nežino, kur dėtis. Ir aš Instagrame paklausiau mūsų žiūrovų ir žiūrovių apie jų darbo pokalbius. Galiu aš paskaityti pirmą savo. Žinoma, aš tik tai prieš tai dar pasakysiu, kad bent jau pas mane, aš tie kas nematėte praeitų mūsų laidų, tai žmonių vardus sakau tik tai pirmą vardą, o jeigu nikneimas, darau anonimas, nes čia yra tikri mūsų šitie dalykai. Ir kai kurie žmonės rašo daugiau, negu jie norėtų, kad aš su jų nikneimu, kuris labai aiškus ir tik vienas toks, ir bet kas gali pasižiūrėti atgal ir kad tipo, ten negautumėt po to kokios nors. Taip. Tai mes apie įsidarbinimo istorijas, ane, dabar šiandien. Aš vis pirma noriu pasakyti, kad man yra kai kurie darbai, kurie gal nėra gerai apmokami, bet, pavyzdžiui, man jie atrodo žiauri fainį daryti. Jeigu, tarkim, tu šeimos neturi ir taip pat tau labai daug finansų nereikia, tai žiauri fain. Pavyzdžiui, aš žiauri norėčiau tiesiog kino teatre dirbti. Man atrodo visai toks kietas dalykas, kur tu padirbi, gali vakare nuvaryti, po pats filmą pažiūrėti ir tipo varyti. Nu, tipo, man ta pati aplinka visai faina atrodo. Jie per tokį ekraniuką gali filmą žiūrėti. Jie turi savo atskirą ekraną. Aš tame dalyke buvau ir jie taip pat turi. Jie garsą girdė, o tu tokį kaip telikiuką turi. Tau nereikia per tą tarpelį tanko, žinai. Ar tai tipo, gali vis laik žmogus sėdi tenai? Sėdi, prižiūri. Nu, ten yra aparatai tokie didžiuliai, kurie ten lokina, kur ten spinas turi specialias, kurias ten tik ten Warner Bros. Gali atrakinti. Du raktai, bet vienas žmogus negali digital, pasukti. Digital, jo, ten tau atveža filmą, jis ten atsilokina pats, jeigu bandysi išlaužti, ten rašalas išbėgs, nu ten yes. Tokį visokį dalyką. Ten piratautum, tipo, ne? Jo, ten veža, tai ten labai ir tau filmą, kai pristato į Lietuvą, tau negali jo anksčiau laiko atrakinti. Mm-hmm. Tik tai lietuviški filmai tau su fleškė ateina, tipo, su kuralaus atidurėtuvas kitas galas, nes ir Espana parašyta, žinai, ateina režisierius, oi, sorry, titrų, gi dar neuždėjom, žinai, ne, ten jau, tipo, keliauja, ten inkasatorius atvažiuoja, žinai, tokį įkišą. Taip. Gerai, tai aš rašiau Discord'e ir nebuvo labai ten daug tų istorijų, tai geriau aš pradžiai paskaitysiu, po to tu pratesi. Turiu kelias sukūręs. Gerai, įėjusi kabinetą, Dyriko kompo ekrane buvo išdidinta mano Facebook'o nuotrauka. Tas, kur taip, va, moisturize me, žinai. Bet ir aš tas dalykas, aš atsimenu irgi, kai dirbau įmonėje, kur reikėjo atsirinkinėti žmonės į darbą. Tai visa socialinė medija patikrinė ir jeigu ten žmogus prisidės nesąmonį Facebooką, nu ten blėt nuotraukų, kur jisai su šautuvu, tai tu tiesiog sakai, sorry, seni, tu turbūt šautuvu ir į ofisą atsineši. Mm-hmm. Gerai, darbo pokalbis. Dėl naktinio darbo viešbučio, restorano ir naktinio baro vienas pastatas administratorius pareigų. Paskutinis duris uždarykit, sakau. Vyko viename iš viešbučio kambarių ant dvigulės lovos. Sėdėjom su direktoriam iš kraštų lovos ir vyko pokalbis, tik pokalbis, skliaustelės žvengas. Pas tam darbui nepasirašiau, bet įsidarbinu. Lemba, aš tai galvoju, nu va tu esi vyras direktorius viešbučio, ne? Taip. Ir tu kvietiesi, blėti, darbo pokalbis merginas ir sodiniesi ant lovos. Nu, kaip tu turėtum jaustis? Nu, tu jauties kaip mančio. Lengvas kaip pūkas. Lengvas kaip pūkas. Tai
turiu vieną žmogų, kuris darbinosi pas... Pas Puką? Taip. Okay. Tai dėl to ir spirgėjo. Aš dar greit vieną turiu. Zdare Vaidučio Liumbo parašė. Prieš 4 metus ieškau programuotojo darbo studijuodamas IT. Ir be jokios patirties pasirinkau brute force būdą pasintinėti įvekus į kairę ir dešinę visiems išėlės. Vienas iš darbų buvo šiek tiek įdomesnis ir vienas iš anketos klausimų buvo įrašyti savo mėgstamiausią bajerį. Aišku, saugus variantas buvo kokie 900 nerdinių gikų anekdotų, bet kadangi turėjau absoliučiai nulį ką prarast, įrašiau. Gerai, to išversiu čia angliškai. Nu gerai, angliškai paskaitau. You can't be nice to every single person on earth. Adolf Hitler 1904 metų. Okay. Taip, negali būti geras žmogus visiems Adolfas Hitleris. Taip. Sekančią dieną gavau pakvietimą į darbo interviu. Esu pakankamai įstikinęs, kad su ta fiktyve seno gero Adolfo Liumbo citata pažymėjau tam tikrą dėžutę darbuotojo kultūros kriteriją, nes programavimo patirties turėjau apverktiną kiekį, tik pradmenis pirmo kurso studentas buvau. Rezume, šiandien sukakojo 4 metai, vadovauju programuotojų komandai toje pačioje įmonėje ir esu komandos brandolio dalis. Visa komanda po juostą čia turi raudoną, žinai. Adolfo Liumbas. Ir po to jis buvo numetęs, kad Hebra rimtai dėl to rašinė, sakė, ba, nu, tipo, davai, paimkam įdomus. Hitleriuzas. Hitleriuznikas. Tai va, man šitą atsintė dalyks. Hitleriazauras Rex. Hitleriazauras Rex. Vytautas parašė, kad buvo darbo, ieškojasi darbo vietoje, kurioje susirinkę žmonės, kurie buvo visi darbo pokalbėje dalyvavo, su jais turėjo statyti makaronų bokštą nevirtų, kad žiūrėti, ar jie kaip komanda. Tipo, ar gali žmonės spontaniškai dirbti kaip komanda. Ir po to šnekėjo apie tai, ką pasimtų į negyvenamą salą. Bet čia, kai tu lepi iš makaronų statyti, yra panašiai kaip nulaužta lazdą dviem alkaniem vaikam numest. Taip, žinai, čia yra, nu, jūs... tipo, seni, tu į internatą mokiniu, tipo, balotiravais, ką tu veikiai, nu tikrai, bet kur tai... Bet seni, tu ten pamatai, kas dirba komandai, kas duoda nurodymus, lyderystę ir visa kita. Taip. Anonime rašo, darbinausi pas Pūką, ir jis man iš karto pasiūlė skirti su Bernu, nes jis man per prastas, anot jo. Čia vieną eilutę parašė. Tai, nu, bet visi žinom šitą istoriją, bet labai apsidžiaugiau, kad... Sandra rašo. O, sveiki. Kokie 5 metai atgal pokalbis su tikrai didelės įmonės vadovo marketing manager pozicija. Paklausė, kokiam programom moku naudotis, pasakiau, kad moku Photoshop ir video editant. Tada paklausė, ar moku su Wordu. Na, pasakiau, kad moku, pasodino prie kompų ir liepė perrašyti kažkokį random tekstą apie alų. Paklausė, ar turiu draugą ir ką jis veikia. Čia visą laiką geriausias klausimas. Kadangi jis buvo studentas ir dirbo tokį pagalbinį darbą, pasakiau, kad na, jis dirba inžineriniai įmoniai, viską daro po biškį, tai nežinau, kaip čia įvardinti tą darbą. Tai gavau išvadą, kad jau toks jau ir draugas tada. Taip, gal tau, žinai, netinka. Mhm. Matyt, gerai perrašymų sekėsi, nes gavau pasiūlymą sugrįžti į šitą darbą. Va šitas tipo prie merginų lindimas, šitas tipo, ką bachūras veikia tavo? Žinai, va tokie dalykai. Vat klausia tokių žmonių apie antrų pusių darbą, šiaip, natūraliai. Ne, tai yra žiauriai neetiška ir neprofesionalų, kiek tai įmanoma, tai nesąmonė. Nes prie ko čia? Tada Mantas, dėl darbo pokalbių, sukvietė mus visus kandidatus, apie 20 žmonių, ir klausinėjo visų, kokias patirtis ir taip toliau turim. Kaip klasėje. Tuomet papasakojo, koks darbo atlikis, ir paklausė, kam įdomu, tuomet paliko tuos, kam įdomu, ir išsirinko prie visų. Tipo, senė, kaip, nu, tipo, kurie į pieninę dirbt, žinai, šitas, va, nu, tip, nu čia wow. Yra, čia, aš gerai, aš nesišvaidysiu tais, tipo, čia konslagerinės sąlygos, bet čia konslagerinės sąlygos, tikrai. Žodžiai, didžiausiai įmanoma nepagarba žmogui. Taip. Gabrielė, ir jinai rašo biškį iš kito galo. Įsidarbinau garsioj drabužių L parduotuviai ir po kurio laiko... jinai nuėjo į mytą su vadovu, kad išeiti iš darbo. Ir paprašė išeiti iš darbo, nes sandėliuose kilno dėžės reikėjo ir turėjo su nugaro problemą. Vadovas pasiūlė eiti gražinimus, nes ten bus lengviau. Nu, nes ten turbūt gražina po vieną gal rūbą, gal dar kažkaip tai. Ir jai pavimui nueinant pasakė, jei ir ten bus sunku, pats kojas sulaužysiu, žvengdamas. Senė, koks tu talbajobas esi, koks tu kauša, nu tu lohut. Tai va, čia tavo priko, čia nėra kaip juokingai tai pasakyti.
sulaužysiu tau, aš tau išmalsiu mordą žiūrkę, ne, jokauju, nu tik, nu, nedaryk, nu nedaryk taip, nu tu vadovas. Jeva, vadovė darbo pokalbėse nepriimdavo ištekėjusių moterų arba su vaikais. Tokia moterų realybė, čia jos vadovė nepriimdavo. Dėja. Taip. Aistė, turėjau suvaidinti situaciją, kaip stabdau nesusimokėjusi žmogų. Taip, turėjo ten, palaukit, niekšės tok. Eina ir kažkoks, kažkoks kinezioterapijos kažkoks dalykas. Kiek kinezioterapijoje nesusimoka žmonės? Taip, žmogu. Tai tavo tiek gerai nugarą atlaužo atgal, kad tu gali kaip žaibas pabėgti, neapsirengęs pabėgti. Tas dalykas, kurį man įvardino Aistė Instagrame, jinai parašė netgi pačios įmonės pavadinimą, tai aš jo nesakysiu, bet aš kaip suprantu, kad ten tai. Tomas darbinosi į įrankių parduotuvę prieš nepilną savaitę. Pokalbio gale jo paklausė, ar jis turi klausimų ir jis turėjo. Ir, jis, aš, ir aš nežinau, Jonai, va čia tu, pavyzdžiui, įvardink, nes aš svarstu, ar čia gerai tokį dalyką buvo klausti, ne. Gal ir gerai, blemba. Rekvizitų saitė, nu tai visi, kur įmonių visi rekvizitai, ten gali rašyti komentarus. Saitė paskaitė komentaro apie tai, jog netokius atlyginimus moka, kokius žada. Nu, tipo, čia pas jos taip yra. Ir jam, va, čia normalu tokio dalyko klausti, kad va, apie jūs tokį komentarą mačiau. Nu, tu, manau, kad susimažini šansus įsidarbinti, bet klausti, tai aišku, kad normalu. Jo. Ir, jeigu tai yra vieša informacija ir tai yra tavo nuogastavimas, nu, tai normalu paklausti. Taip. Ir jam atsakė, o tai jei pasakysiu, kad Nausėda gėjus, tai irgi tiesa. Tada pasakė, greičiausiai tau nepaskambinsim, nes būsim radę geresnių šiandien, bet galbūt ir paskambinsim. Sako, jie paskambino, bet nekėliau. Nu, tipo, o tai Nausėda gėjus, tai viskas, dabar tiesa. Ne? Nu, tipo, paaiškink, nu, taigi internetas senė, to tai ką dabar daryti. Taip. Tai ačiū visiems, kad pasidalinat. Visų tikrai nespėjom aprėpti, nes buvo tikrai daug, bet nu, čia tokie buvo jau ryškiausi, labiausiai iššovę. Dominikai. kaip maisto laidoj. Taip, Dominikai, o kur nėra tokių darbo pokalbių? Na, labai malonu, kad paklausiai, draugužiai. Man dėliojas kelios raidės. Labai jo. Natūraliai viskas čia gaunasi. Davai. Ir grįžtam. O voko mum patinka, mes esam draugai su jais, tai mes pasakysim, kad ten tokių darbo pokalbių nebūna. Taip pačiai lovai mėgam. Nu, taip, mes džiaugiamės jais labai ir mums yra džiugu turėti šitą brendą, tai pas juos nebūna tokių darbo pokalbių. Tai primenam, kad galit ieškoti nuorodos video aprašyme jobs.ovoko.com, kur nereikės šitų dalykų išgyventi ir tavęs neklausiu, tai ką, jeigu Nausėda gėjus, tai irgi, žinai, kur su tavim kaip, nu, normaliai išnekėsis. Nelaužys kojų. Nelaužys kojų, taip. Neliepsi iš sudžiuvusi tarakonų girlendos surinkti visiems kambarį vieną. Jo, mūsų šūdų su pincetų rankė tokį, žinai, gaidžio darbų. Iš dubeltų vidaus ištraukti su kiniškom lasdelėm, mūsės neliepsi. Sėlenas išpūsti iš bliūdą, tipo, jo, ten, žinai, kur gaidžio darbai, kur, tipo, duoda gėdotam kėdės, žinai, kol degtukas sudėks. Kur laikai taburėtė su dėjo rankom prieš save, tiesiog stovėdamas darbo pokalbį. Tiek laiko turi. Gyra, blėt. Aš norėjau su jumis pašnekėti apie tikrai pažinojot žmonių, gal netgi ir patys biški tokiais buvot kažkada, kurie, kai prasidėjo ta kažkur tarp mokyklos, univero ir darbo, va tam tarpe tas buvo jaunųjų entreprenerių dalykas, kur visi aš nenoriu savo dirbti, aš nenoriu dirbti kitam, aš noriu dirbti savo ir panašiai ir visas šitas. Turėjo tokių žmonių aplinkoje, ne? Taip, taip. Aišku, svajonių turim visi ir čia normalu. Jos mes kažkaip labai įtartinai lengvai įtraukdavo į tinklinį marketingą. Labai, labai. Ir vat kažkoks toks, nu, jeigu tave taip lengvai įtraukia, tu turi klikint ant banerių, kad tu tūkstantasis vartotojas planšetą pasiimt. Nu. Klema, mano krepšinio treneris, kurio žiauriai negerbdavo vaikai, aš apie jį visu šiek tiek pasakojęs, jį vadindavo valkata. Vaikai. Jisai paskui atėjo, aš buvau 11 klasės, jis įsidarbino pas mane mokykloje fizinio mokytojų. Antru to šalia alfa meno, bet jis toks mažesnis, tai jis nebuvo alfa menas. Atauga. Antras, numeris 2, žinai. Jis turėjo emailą vardas pavardė 2, nes jisai net savo emailę antras buvo. Tai Jonas, jūs dabar žinot, aš jums galiu nupasakoti, Jonas sėdė dabar biškį rausvai žandžiukais, nes labai, nes yra Jonukai labai jokinga. Ką jis įsako, jis dabar? Tai kažkada tai
aš su juo susikonektinau Facebook'e. Ne aš, blėt, su juo susikonektino Hebra, kurie žaisdavo kašę mokykloj, okay. Facebook'e. Ir sako, blėt, vieną dieną sėdžiu ir rašo Tomas k***, užpypinsi jėgį, jo. Žodžiu, rašo Tomas k***. Sako man į Facebook'e, sako Tomas k***. Ir jis užpypinsi. Užpypinsi jėgį ir jisai sako, blėt, ko šitas čia nori, žinai, tipo fizinio mokytas mano buvęs. Ir jisai sako, sveikas, ar kažką girdėjo apie MVI, nu, produkciją. Tai aišku, blėt, kad valka taip įsitraukė tinklinį marketingą. Jo, ar norėtum turėt laisvą grafiką ir užsidirbti neribotą kiekį pinigų? Jo, ar tave domina sukurti savo verslo idėją, nes jeigu tai, tai parašyk man privačia, ten valandos pokalbį išdėstis tau visas domenybės. Įgyvendinti, taip. Ir jau matai, kad bičas su lagamino, su ratukais atvažiuoja ir kavos aparatą atsiveža. Siurblį, kur ir siurbi ir plauna ir visus kitus dalykus daro. Ir išpila, ir po to ant tavo kilimo išpila, parodo, kiek išsiurbė nuo savo kilimo. Žinai, tą kauną padarė. Bet visi turi tą istoriją, mano, pažiūrėjau, pasakykit, ar jis girdėjo šitą. Mano draugelis turi tą istoriją, kur sako, man paskambino parduoti siurblį. Aha. Dantistas iš Kauno toks odontologas. Sako, man paskambino parduoti siurblį. Jonai, ar gali nusimt laikrodį arba žiedą ir padėt kaip collateral damage, kad tu neapsiproto, nes man paskambino dantistas iš Ukmergės parduoti siurblį, kuris dar ir bybičiul. Nu, tipo, žinai... Aš tau papasakosiu, ne. Jisai ne pats pradėjo, bet jam pradėjo, kažkas davė vieni kitiem numerį, tipo, ambairę duoti. Buvo, tipo, memas duoti siurblių pardavėjai normalaus žmogaus numerį ir kur, tipo, tau skambino siurblių pardavėjas. Paskui draugelis sako, skambino, sako, jo, ir žvengė tavo. Tai žodžiu, jisai šitą geimą pakėlė į antrą lygį. Jisai žinojo, kad kiti odontologai duoda jo numerį, tai šitiems siurblių pardavėjams. Ir jisai sako, ar aš galėčiau atvykti pas jūsų namus pademonstruoti, kaip veikia siurblys. Sako, aišku, kad galėtum. Sako, mano mašina buvo žiauriai priskretus salonas. Žiauriai beliūrinis salonas, žiauriai priskretęs. Ir sako, nu ten tipo pasilbė namio, blėt, sako, gerai valo. O sako, o mašina išvalytų? Sako, blėt, seninį vapros, aišku, kad išvalytų. Sako, blėt, netikiu, kad mašina išvalytų. Ir tada pirmas bičas nuvalė priekinės sėdynės, o antras bičas toks atvarė su to pačiu siurbliu, kitas pardavėjas. Išplovė galą mašinas. Trupinis licencijas iš tarpo. Ir jisai ten vis, blėt, o čia išvalys, o čia žiūrėklėt kokie dėmės, žinai, jau iš tos dėmės, tai tikrai neišvalys. Tai linkėjimai Justinui Bardievskiui. O koks mūsų mokytojas bičiuliai buvo tas? Tomas Veliūra? Tomas Veliūra, jo. Veliundra, gerai. Štoma Veliundra. Taigi, entrepreneriai. Ir tie entrepreneriai, žmonės gyvena dažnai misdami tam tikrą motivaciją. Ir ta motivacija ateina iš įvairių dalykų. Būna mokymai, būna dar kažkas. Ir labai didelis dalykas yra tie plakatai, kur yra ten užrašyta motivacinė frazė kažkokie, būti entreprenerium. Ir mes turbūt jas paanalizuosim, biškį, ane? Galiu šį kartą aš pradėti tada, jeigu noriu. Žmonės, kurie tavim netikėjo, vėliau pasakos, kaip su tavim susipažino. Visi šitą esat girdėję. Tai nėra netiesa, aišku, ir būna taip, bet mano atsakymas yra, šitas galioja tiek būnant milijonierium, tiek tapus bičio, kuris bybį prie pardės rodo. Tas, žinai, arba kur... jeigu nužudai keli žmonės ir visi sako, blėt, aš jį pažįstu. Jo, taip, žaibas, jo, žinau. Toks šviesų žmogus buvo istorijos dėstytojas, žinai, tipo buvo. Ir bet su žmona išsiskyrė. Su žmona išsiskyrė, trenkė žaibas dėl chemiko žmona paliko jį. Pati buvo irgi mokyti biologijos. Jis amfą virt mokindavo klozetę ir sakė, daužy įdavo geriau negu. Jo, visas tas blef frazės, kur tipo, nėra pralaimėjimų, yra tik pamokos. Tipo, kiekviena tavo nesėkmė yra tiesiog taip pamoka ir blef milijoninė skola, kuri smauks tave. Ir tiesiog. Ir tu smuilu ir taburetę jau eisi į santą. Tai Alistaro Verimas, UFC kovotojas, tie kas nežinot, su pralaimėjęs su plyšimu nuo čia iki čia, žinai. Nėra pralaimėjimų, yra tik pamokos. Žinai, kur visą gyvenimą dabar va taip, taip, aš jau taip jaučiuos pasimokęs. Žinai, neleisk žmonėm tau stipriai daužyti galvą. Ja. Bet jeigu žinai, jeigu jisai pasveiktų, tai jisai grįžtų į ringą, ko jis dabar labiaus nori, tai grįžti į ringą. Taip. Nes jeigu tu išgyveni lėktuvo katastrofą, tu svajoji taip, apie ilgiausią skrydį žemį į Havajus. Norėčiau iš Londono į Indoneziją skristiesi. Be sustojimo.
Norėčiau, kad mano paskutiniai žodžiai būtų juodoji dėžiai. Norėčiau, kad mane atsimintumėt kaip tą bičą, kurie kelias juardėsias iš juodosios dėžės. Jo, kur mano ledukai, ble... Ir groja lifto muzika. Dar viena frazė. Aš milijonierius nesitikėjau savimi, kai niekas kitas netikėjo. Žinai, yra tas geras dalykas tikėjimas savim ir jis yra žiauriai gerai, kai, bet dažniausiai tas niekas manim netikėjo, dažniausiai yra šeima arba draugai aplinkiniai trys. Nėra, kad visi tavim netikėjo. Nes daug kam tu tiesiog oh, vis laikai. Jo, bet jeigu... Ne, nebuvo jeigu, santykės su tavim jokia. Jo, bet jeigu, savo idėją pasiūliau trijom įmonam ir nei viena iš jų nesitiko. Bet jeigu tau tūkstantį žmonių pasako, kad jiem nereikia čainiko su galvos masažuokliu, nu get the point, yeah. Žinai, nereikia visą laiką daužyti galvą. Ir paskutinis, nori padaryti man įspūdį, išlik ištikimas ir lik man už nugaros. Tai yra labai mačiau, čia visokiasi verslo, ten tipo, o, čia tik tarp banditų šitas galioja. Čia nėra jokioj, jeigu tu esi korporacinė įmonė, kur eina viskas aukštyn, vertikaliai, tai tu aiškiai turi kas, kur, virš ko, bet jeigu tu esi ten startupas, verslo pradedi, tai tu su partneriais lygus ir tada tau žmonės dirba. Tau nereikia darbuotojam to sakyt, tau nereikia dar kažkam, čia tik tarp banditų šitas dalykas gali galėti. Nu, čia toksai, man atrodo, tinklinio marketingo labai dalykas dar gali būti. Būkit, aš vedlys, aš jums praminsiu kelius, jums visiems iš paskui skrapsės mano centai. O jūs parduokit daugiau, nes mano to komisinį kyla, bet taip. To pačiu nebūkit geresni už mane ten tuose mūsų susitikimuose, žinai, nesigirkit, kiek parduodat. Taip, taip. Tai va, ar turit kažkokių tai minčių? Nu, tai legendinė dar viena frazė yra, kad tau nereikia popieriaus, kad būtų milijonierius. Nes yra trys, kurie tapo milijonieriais, kurie neturi... Tai tas pats, kas aš skaičiau, jeigu 3% manęs yra nagai, tai kad aš nagas esu realiai. Identifikuotum save kaip nagas. Mano rankos 3D printina nagus, aš nesimu. Bet šitie žmonės jie labai įteiginėja, kad, pavyzdžiui, nereikia mokytis. Ir... Tai yra taip neteisinga, nes viduriniosios klasės žmonės, kurių yra dauguma ir į kurią tu gali papulti net ir bandydamas daryti verslus, tai jų didžioji dalis tai yra išsilavinusių, nes neišsilavinusių žmonių dauguma sudėtingiau gyvena. Jiems sunkiau susirasti darbą, gera jiems, nu, sunkiau būti kažkokiems identifikuojamiems kaip sėkmingiems žmonėms. Ir labai maža dalis tų, kurie nebaigia mokslų, tampa labai turtingais ir tada skleidžia tą mitą, kad nereikia tokia. Biškį primena išlošusius kazino žmonės, kurie sako, aha, kad kazinkį laimėjo ir tada hebra varo lošt, o taip. Iš tikrųjų tu su neigiamais ociais loši vis tiek, nepaisant to, kad kažkas laimėjo. Nesikazinkį eina laimingi žmonės. Tipo, ne, yra procentas, kuriem pasiseka. Taip. Tai... Aš vis dar atsimu. Man viena jokingiausia mano minčių yra Jamesas Bondas Lietuvos kazino. Nes kai ateina ten su... Ta prasme, kaip būtų lengva identifikuoti Jamesą Bondą Lietuvos kazino, tu ateini su smokingu, kai visi tiesiog su koja daužo parateiniai tenais. Tu ateini ir tu žinai, kad ten dešimki yra skėtis, dama yra kažkas, ir tu ten iš kambario nešioji daiktus, o kitas bičias tiesiog žino, kada moneta į aparatą, kurią valandą tiksliai įmest. Ir tu ateini, turi tavo tapatybę patvirtint. Ne, aš negaliu pasakyti, kas aš esu. Taip. Dokumentą rodykit Jamesai. Vienas prie kortų stalo sėdi su akiniais nuo saulės ir uosto madruską uostą. Kitas bičias, kai užmiego, paspaudžia kiekvieną kartą vis mygtuką, kad žinau, šiam eurų, žinai. Tipo, skills. Mes apgausim algoritmą, vyrai. Tai aš old fashioną norėčiau. Su bent 25 metų išlaikymo viskio. Old fashioną. Ir galima alaus žmoną mušti, žinai. Man vieną old fashioną, prašau. Sorry, už nukrypimą, man labai jakinga šitą vis yra. Jonas čia labai gerai užsiminė apie tinklinį marketingą. Nes aš turiu, jeigu leisit šitoj vietoj, nes noriu, kad po to nešokinėt, turinio nerekomendaciją. Mes turime tokią kaip ir rubrikėlę. Vaidas vieną kartą rekomendavo dainavimo šou. Nerekomendau. Aš labai, kaip esu buvęs vieną kartą ir sėdėjęs, labai nerekomenduoju šitų motivacinių, žemo levelio, kažkokių random žmonių daromų mokymų, į kuriuos tave nusitempia kažkas. Ir ten mes dirbom tokiam bare, kad ir du savininkai buvo, trys. Ir du iš jų jau yra paskelbę asmeninį bankrotą, kad suprastumėt, ko referensas.
Ir mes sėdėm ir mums kažkurį vakarą, atsimenu, ir žiauriai tenais tūsas buvo ir visi kiti sako, rytoj ryte turit visi ateiti, bus mokymai apie kavą. Ar aš galvoju, ai, baristo, nu, tipo, kaip baristos, nes mes turėjom kavos aparatą, tai atvarys bičas ir paaiškins, kad, tipo, kavos ten, nežinau, presuot negalima. Kad... Nesudeginti reikia pavyzdžiui. Jo, berniuko šiknoj, Nikaragvos kava vežta geresnė už tipo ir ten ta. Atvarau ir galvoju, okei, bus su odinė apronkė, žinai, dar visą kitą ir ten, žinai, daužysim pieną į stalą. Nu, tipo, fainai, išmoksiu kavą daryti. Atvarau ir jungtas projektorius ir pas bičą pirmą skaidrę tavo svajonių sieną ir ten Lamborghini, Eifelio bokštas, kaip pas debilą, kaip, kokia, ne? Kaip pas protiškai atsilikusi žmogų, žinai, tipos, nu jo, jo, tipo savo svajonių lentyną susidėjo, nu, žinai, tu special, tu esi, ir mes atsisėdom ir mes valandą klausėm, apie tai, kaip reikia būti pozityviam, kaip reikia susigalvoti savo ten norų lentyną, visiems viskam suteikia pavadinimus, viskas čia yra norų lentyna, čia yra svajonių bagažinė, čia yra tas ir visi ten viską. Ir pabaigoje išsitraukia kavos aparatą ir sako, žiūrėkit, neribuotos šaibos, hebra, jeigu jūs kiekvienas nusiperkat startinį paketą, ir ten aparatas, kur ten visas paketas kainuoja ten 3 štukos bazinis, nes tu ten gauni dar ir narystę ir visą kitą, o tas aparatas ten pas gal 200 eurų kainuoja. Ir tipo, tu visus tos aparatus ir pradėjo traukti žmonės ir tai buvo blogiausias laikas mano gyvenime, nes aš, nes čia, nežinau. O kažką įtraukė iš kolegų? Įtraukė ir daug labai. Ir okay. Kas buvo baisu, labai daug įtraukė. Ir aš sėdžiu ir man labai falšyvai, žiauriai viskas atrodo labai, labai prastai. Ir prie manęs prisikniso ir pradėjo mane įtikinėti. Atsisėdo vienas iš akcininkų baro, kuris už baro nedirbdavo, kiti du savininkai dirbdavo, vienas nedirbdavo. Ir jis jau turėjo tokią sektuką tos įmonės, kuris jau buvo deimantinis ar kažkoks. Tai reiškia, jisai pirmas pradėjo, visus pradėjo traukti. Prisirinko ir tapo vienu iš tų 0,01%, kurie ten kelia 2 štukų. Ten, žinai, kas 2 mėnesius ten kažkas tokio. O visi kiti šūdaryje. Ir jisai visus pritravino aplinkui, iš esmės apipiso. Ir pradėjo man aiškinti, žinai, tu va toks protingų akių, žinai, tu gal tavo, gal tėvai mokslininkai, sako, mama, sako, menotrininkė, plemba, jaučiasi žiauriai. Ir va tokius, ir tokios šlykščios, tos, ir va visas tas mytas, visas va toks va buvo. Aš ant pachmėlo sėdžiu ir man grūda, tipo, va šitą dalyką šlykštų. Tai nedarykit to dėl mergos, su kuria norit permiegoti, nedarykit to... Dėl draugelio, kuriam nepatogu atsisakyti. Jo, draugelio, nebent jūs esat, jums reikia nueiti kažkur, kad padaryt gerą įspūdį, kad jūsų ten įmonė gautų 8 milijonų injekciją, arba dar kažkas, arba kažkam, bet nu, nedarykit šito dalyko, nes tai yra ir psichologiškai sunku, ir užknisa, ir aišku, tu gali išeiti, bet aš tuo atveju negalėjau išeiti. Tiesiog paprasčiausiai. Tai va, čia yra mano turinio nerekomendacija. Nesakau, kad visi šitie kursai yra šūdinė, bet aš taip iš tą dalyką žiūriu. O kad nereikėtų tikėti šitais visais, šitom schemom nereikalingom ir panašiai, reikia būti mokytėm ir dar kartą primenam, kad mūsų draugai nenešiosi.lt, kuri nuorodą rasite pačioje, jūs išmokins visos šitos e-kartos įmantrybių, dirbant su e-parduotuvėmis, su e-komercija ir panašiai, kūrybinis rašymas, dizainas, pardavimų skatinimas ir... Reklamos. Jo. Bet pardavimų skatinimas tai ne tas, kad jūs pakvieskit dar 2 draugus, kurie pardavinės šitą siurblį, o kaip padaryti, kad žmonės daugiau daiktų įsidėtų į krepšelį ir kaip paskui dar jiems užkabinti subscriptioną, kad jie kiekvieną mėnesį jums mokėtų už neaišku ką. Taip, tai kol nepamatys, kad nurašy, kad kapsi pinigai. Jo. Kad užsidėtų gintarinį ženkliuką. Tai vadinama Patreon. Wow, kiekvieną mėnesį važiūrė, o, nuskaičiavo. Tai va, nenešiosi.lt, su kodu klajumas 30, skamba kaip Sweet 16, žinot, tas, tipo, Kobeinas. Tai... Arba kaip tavo prezidentūros metai. Tikrai, no you cannot. Žodžiu, apsilankykite jų svetainėje ir sužinokite ir pamatysite visus kursus, kuriuos galite užsirašyti ir panašiai. Gerai, o galai mes su tavim pasiruošėm dalykų, Jonas mums davė užduotį. Kad mes pasidomėjom savo tėvų mokyklos istorijom ir kaip tai skirdavos nuo mūsų laikų, nes vis tiek gan didelis laiko tarpas.
Tai nežinau, kaip galim po vieną. Aš galiu, arba aš galiu pirmas papasakot, nes aš galvoju, kad bus žiauriai kietos istorijos, tipo, o, čia tie laukiniai sovietiniai laikai, žinai, laisvė. Ta garsioji sovietinė laisvė. Dėktukų įspyną, mokytojai prikišom. Ir buvo nuoširdžiausias pokalbis su mama, bet tuo pačiu man jaučiu vienas iš nuobodžiausių pokalbių. Nes aš tipo, paskambinau pašnekėm, sakau, žiūrėk, mama, tipo, ruošiuos podcastui, papasakau, ką jūs, tipo, darydavot savo mokyklos laikais, nes, tipo, ką aš brolis sesė, kita sesė darė, jinai puikiai žino, nes varydavo pas direktorių, tipo, dėl šitų visų dalykų. Ir jinai, oi, žinok, tiek tam pas mum istorijų būdavo, aš jau, okay, tipo, tai tu žinokai, palaižo tu žinokai. Išsitraukęs ir ta, žinai, ragelių prispaudęs. Išstrašinė. Sakau, buvo toks fizikos mokytojas. Jaunas tik atvaręs fizikos mokytas ir darėm ten tokį eksperimentą, kur žvakė uždegi per veidrodį žiūri ir tipo ten kažkokį lūžį, nelūžį, kampą, nekampą turi. Tai įsivaizduok, pas mum vienas buvo Algis, akordionistas. Aš nu, okay, jau gera istorija bus. Algis akordionistas. Jeigu Algis akordionistas ir tu žinai, nes pas mane choreis dainuoja, grinai, aš žinau. Jis net ne akordeonu grodavo, bet aha, jo labai miklus pirštai. Aha, jie akordeonistų vadino. Jeigu pilvą paspausdavo, išvilbdavo, nes plautis keuras. Ir sako, tu įsivaizduok. Mes anksčiau prieš pamoką ateinam, visi susidegėm žvakes. Ir tada ateina mokytas, visų žvakas dega. O tas akordeonistas, tipo, na, na. Ir mes, tipo, visi, atsiprašom tavęs, mokytojau. Ir čia baigės istorija. Ir lygiai tokia pati tyla buvo per ragelį. Lygiai tokia pati tyla buvo. Yra simuliacija. Knatas degė, bet į nieką. Tiesiog... Žinai, žiauriai įtam pakilo. Ir aš toks, nu, dar. Nu, buvo tas pats akordionistas ant stalo atsistojęs groja. Sakau, okei, okay, jaučiu tematiką šitą dalyką. Aha, bet po to man kaip išaiškino, tipo, jų mokykloje būdavo arba, tipo, realiai į dvi grupės paskirsti žmonės. Buvo vieni žiauriai turtingi, tipo, ten visokių mėsininkų, daktarų ir policininkų. Mhm. Bet neturtingieji. Jo, šiferininkai. Pienininkai. Odos fabriko direktoriaus vaikai. Kelio nudulkintojai, o jezau, ten tai senė, ten kartelis būdavo. Taip. Bitumuotojai. Jo, bitumuotojai, luotintojai. Bitcoinerai tu laikų. Jo, sakų rinkėjai. Sulininkai vadinamėjai. Sulininčiai, tie patys. Sulininčiai. Gintariniai. Ir žodžiu, buvo tie, nu realiai tikrai buvo. Velčiaus mafija visi. Velčiaus, žinai, kur su tais veltiniam sagom vaikšto babas. Veiloko mafija. Veiloko mafija. Nevadinkit manęs Veiloko, aš Velčias. Aš Skalaučius. Skalaučius. Tai žodžiu, buvo vieni, kurie tikrai jų tėvai tipo, daug uždirbdavo ir dėl to jie būdavo toj mokykloj, o kiti būdavo pagal tipo, gyvenamą vietą priskirti. Tai tipo, tie, kur pagal gyvenamą vietą būdavo priskirti, jie ten negalėdavo šakotis, nes nu, tipo, pizdinsi lauk ir viskas baigs. O tie, kurie turtingi, tai tipo, visi mokytojai žino, kad jų tėvai turtingi ir įtakingi yra, tai jie realiai tipo, sakė, ką norėjo galėjo daryti. Tai jis vos ne... Špygą taukuotą parodyti. Špygą rodydavo, jau. Špygą taukuotą parodydavo mokytojai ir jiems taip nieko dėl to nebūdavo. Vienas ten bairistas atėjęs iš ryto, jau taukų atsinešęs. Visiems ištaukavo špygas, visi rodo mokytojai, va, jau špygą taukuotą. Su suodžiais ant lentos kryžių nupešė. Aha, kur va taip, atitraukit antrą taukų dalį lentos, kur tik langelį ir špygą va tokią nupeštą. Nu, jis karikatūristas dabar geria tik. Respublikoj karikatūristas, žinai, yra da Respublika, jo, ir bulvariniam skaitale dar paišo, žinai, už 5 centų tam, kur tūlikę rasdavot, kur nuoga bobo ant viršelio būdo, kur ten prezidentas ir pizda užmontuota. Maniškis pokalbis su mama buvo labai keistas ir labai apšviečiantis stipriai, tai čia gausis dabar biškiai įdomiai, tikiuosi, kad tai yra įdomu, kiek tai man įdomu buvo, gal ir šitą dalyką biškį hijackinsiu ir į savo pusę, bet paaiškinsiu, kodėl. Aš podcastuose daug esu šnekėjęs apie savo sandurį su švietimo sistema ir kaip jinai yra mane ten nuvylus ir panašiai ir ten visa kita. Ir aš su mama šnekėjau ir aš klausau ir jinai man pasako tokius dalykus, kurių aš nesitikėjau ir paaiškinsiu kodėl. Mano mama žiauriai nemėgo mokyklos irgi labai. Čia, sako, labai nepatikdavo, baigė, nu, tipo ten ketvertus turėjo, bet, sako, labai katurga. Prisidėjo tas dalykas, kad sovietiniais laikais vis tiek mokėsi. Ir jinai, sako, žinojo visą laiką, ką pasakyti istorijos pamokose.
tas dalykas, kur, tipo, kad tave mėgtų, turėjo šitą dalyką. Labai jaučiu vieną frazę buvo. Sovietmečių, kurią pasakai ir viskas istorijoje teisingai yra. Žirniai. Tavo mama sakydavo tą, kad dabar geriau gyvent, negu vėliau bus. Savi šaudys į savus. Dabar yra geriausi laikai gyvent. Taip. Niekada negyveno žmonės geresniais laikais, negu mes dabar. Ir mano mama... žiauriai, nu, taip pasako, ir sako, aš labai sako, nemėgau mokyklos baisingai, o aš irgi labai nemėgau mokyklos. Ir man toks jausmas, kad aš iš mamos šitą paveldėjau, kai pamačiau gal kokiam nors, nu, nežinau, pirmose klasėse, kaip ten ateidavo mamai kokias mokyklos pokalbius dar kažkur, nes aš kaip ir neatkreipdavau dėmesio, bet, nu, man manau, kad kažkur iš ten susiformavo šitas dalykas. Ir aš žiauriai nemėgau mokyklos, man žiauriai nesisekė. Ir mano mama man šiandien šitą dalyką pasakė telefonu, kas buvo žiauriai įdomu. Jis sako, aš žiauriai tave jaučiau visą laiką. Visą laiką žinau, kad tu kankinės mokyklą, nes man lygiai tas pats buvo tiesiog, nu, tiesiog baisu. Ir sako, aš taip norėdavau tau pasakyti, kad tipo gali, nu, tipo, viskas gerai, tikrai būna debilų mokytų, tikrai kartais, nes gal, bet sako, negalėjau, aš tau turėdavau sakyti, nes tu mano vaikas ir tu turi būti mokytas ir visa kita, bet jinai man tik šiandien pasakė, kad jinai identiška man buvo ir kad obolys nuo obels netoli rieda ir jinai pasakė man, tai va čia jos, žodžiu, patirtis ir jinai bandė, norėjo, jinai nežinojo, ko nori būti mokykloje. Ir kaip ir jos mama kažkada parašė rašinėlį, kad nori būti inžinierė, nes mano močiutė baigusi inžinieriją. Ir fizikos mokytoja buvo auklėtojų, pasikvietė į susitikimą mamą ir sako, jūsų vaikas čia kažkokia tai, nu, kažką tai rašo, čia kažkokias nesąmonės, nes jūsų vaikas tikrai neturi šitam, nu, jinai nėra į tai linkus. Ir sakė, jūsų vaikas yra, aš nebent jūsų vaikai įsivaizduoju po kokį muziejų vaikštant arba po galerijas ir panašiai. Ir sako, mano mama neįsivaizduoja, iš kur šitą nuskaitę, bet dabar yra, nu, tipo menotyrininkai. Ir mano mama yra... Nu, jau piešinį piešinį. Sudėliu paveikslų šalia savęs. Nu, paveikslas buvo didesnis žmogus. Kad suprast kontekstą, mano mama nėra ta boba, kur Kazlauskaitė vaidina. Alkoholikė, kur eina, kur tipo myžo atsitūpus prie aibės. Žinai, ne. Ir tipo... Į tą tokią cementinę šikštėdį. Taip, į bitoną mišalką įkritus, yra galva į priekį. Ir tipo kojas maskatavas. Ne, yra prisipūtusi netyčia sandarinimo medžiagos į plaukus. Tai va, ir mano mama yra... Įdėkit fotką tą. Manau, ne visi žinos. Jis nespėjo rašytis, bet... Palauk, makrofleksas, kas tas yra? Tai va, tai mano mama yra... jinai yra gavus mokslo premiją už tai, kad daro savo dalykę, bet mokyklos nekentė. Ir šiandien buvo keistas susijungimo momentas su mama, kurio aš gyvenime nežinau, nes visą laiką, nes mano mama ir sesė yra tie žmonės, kurie tipo, labai mokinasi ir visa kita, ir ten nusimokslo, mano mama dėsto. Fuck sakes, toj pačioj sistemoj nutiktai. Ir dabar sužinojau, kad jinai lygiai taip pat nekentė mokyklos. Nu ir dar daug apie mane papasakojo ten mokykloje, bet nežinau. Ar jums įdomu? Neįdomu. Neįdomu, ne, varam važiuoti. Ne, aš norėjau paklausti, meno premiją, ne? Nes... Taip. Ir gal čia mano, nes kas yra, kokia vertė yra meno premijas, nes aš įsivaizduoju meno premiją, man skamba kaip toks dalykas, nu, tipo, gal tai yra ir geras dalykas, bet aš, man kai dabar kažkas pasakė meno premiją, aš įsivaizduoju dinų dainelį ir karūnos maišą tau tiesiog. Aha, aklai mergai fotika. Ir tu nusifotkini su šito ir viskas, ir varai namos apelsinais ir karūnos. Jo, ta saldainių dėžė, kur atrodo kaip Gedimino pilis, žinai, ir kur viršui tik tie ananasiniai žvaigždynės sudėtos. Ne, tai mokslo premija, tai pinigais išreikštas dalykas ir dar gauni raštą ir dar būna ten įrašytas į sąrašą, ten tokia vinietė gauni, kur vien tik vyrai. Žinai, visi su tokiais šūsais, žilais ir panašiai. Tai va tokia buvo mano mamos patirtis, nebuvo kažkokių istorijų, nes ten sako, tiesiog nemėgo mokyklos ir jie stengdavos nebūt, pabaigdavo ir išeidavo. Ir buvo įdomus susijungimas vėl su mama. Gerai, tai ką, ačiū labai. Faina, šiandien buvo labai įdomu ir faina man. Jo, ačiū labai Wolfas Engelman nealkoholinis. Kur čia... Tris skarbės aš išgėriau. Aš jau tą, žinai, susidės, taip... Kur skarbės po kojom, žinai. Davai nieko jokingo nebepasakykim ir per 15 sekundžių turim pabaigt podcastą arba būsiu antras Olegas čia. Ačiū labai Enebui,
taip pat, ačiū labai nenešiosi.lt ir taip pat ačiū labai Ovoko. Ir ačiū Klojimo mamai, kad pagimdė tokį nuostabų sūnų. Aš biškį sugražinsiu pas mus čia, aš tik dabar pastebėjau visai gražiai sinergiją, kad nenešiosi.lt kursus praėjo, žmonės gali darbintis į Ovoko. Taip, ir mes dar turėjom ir apie mokslą šiandien labai daug, apie mokslą sistemą. Čia mes, taip va, suėjo šiandien šitas epizodas. Nice, man patiko. Tikiuosi, jums patiko. Remkit Patreon'e, subscribinkit. Peace. Captain? Ooh, who lives in my pineapple? Vanilla sea! SpongeBob SquarePants! You never did have a good quality sea! SpongeBob SquarePants! He came with the better day, something you wish! Yes, Brad, yes! He never decided to drop like a fish! Yeah, yeah! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! Serijos tekstai rašo. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater.